akmenys, pavyzdžiui, natūralus papuošalams? Suprantat, matot, visur atėna apgaulė. Tokia apgaulė žiūri. Aš irgi jo pirindėjo pirkau irgi akmenis, koralus. Ir tai atrodo viskas patėjama, tenais viskas, nupirkau daug, nu kaip daug, gal 5 grandinėlės, nu iš koralų, jie gydo, šiai gali, vėžį gydė dar kažką, tai, užėkite, užėkite, prašau, ir pas mane buvo viena pacientė, ir aš ją padovanoju, nu aš nepradavinėjau, tiesiog padovanoju, jis sako, pinigų, ne, sako, imkite, susidėkite, nešiokit, jinai po kiek laiko skambina, man sako, man akmenis dažo kažkodėl, o aš jau netikrinu, žinot, nu, tada jau žmogų ir viskas, negali būti, kaip dažo, sako, dažo. Reiškia, prakaitas, kai nešioja, pradėjo dažyti, visur apgaulė, supranta dabar. Dabar nupirkti kažką tikro labai sudėtinga, reikia iš patikimų rankų. Viskas, reiškia, matot, viskas, nu, mes apgaunam kažką ir mus apgauna. Toks dėsnis veikia. Labai sudėtinga kažką rasti tyro. Tai reikia dėl akmenų irgi pasitikrinti, specialistų reikia. Nu, šiaip reikia nustatyti, aišku, kiekvienas akmuo turi vibracijas. Ir kiekvienam žmogui ne tik, kad rūšis akmens tinka, bet reikia akmuo irgi individualus. Mat, man teko mokytis ir aš nu, užsiminėjau brangakmenys visais akmenimis daug metų, kaip sakant. Tai kiekvienam žmogui reikėtų atskirai rinkti. Akmuo irgi turi vibracijas. Dedi prie žmogaus ir jau jam tinka, netinka. Jis turi surezonuoti. Tai akmenį, kai dedi, pataikai praktiškai kaip, nu, kaip į langelį kažkokį turi įdėti. O taip daugiausiai niekas nesupranta, galvoja, kad akmuo, nu, pagal rūšį, taip net astrologai visi patarė kažkoks baltas koralas, tenais, mėnulio akmuo, dar kažkas, taip o tinka. Tik tai tinka. Tai čia kaip rūbas, suprantat? Nu, yra didžiai, ne? L, XL, tenais, M, S, ne? Tai va, apsivilgsi, būsi toks kaip šliundra vaikščiusi. Arba ne tik spalva, forma, dar kažkas. Tai akmenys irgi tas pats reikia konkrečiai pasižiūrėti, ar tinka ar ne, organizmui. Nes akmuo gali veikti, jeigu akmuo jau yra daugiau kaip kai krato, jis jau keičia žmogaus psichiką. Susiduojat, akmuo iš vis gali žmogų, nežinau kur nuvesti. Nes akmuo, brangakmenys yra planetinių reiškia sistemų pusdėjų kaip atstovas. Tai yra labai subtilios vibracijos. O visą galima nešiuoti, akmenys puošia moteris. Jeigu turi deimantų, užsidėkit. Bet dabar žinot, tiek visko netikro, kad kažkas nepatikės, net jūs turi atsišaukti, aš deimantą turiu, nes man nesuprasi. Jo, kažkas atims, dabar nesuprasi, ten tikra, netikra, mes nebesusigaudom, neturim savybių net savyje, suprasti, čia tikra, netikra, visiškai neskiriam, iš nepažįstam jokio akmenų, vaistažolių nepažįstam, nieko nepažįstam. Mes dabar tokie patapome, kad o, suprantat, nu moteris dar jos kažkiek tai domisi, o vyrai iš vis nieko nesusigaudo, absoliučiai. Praklauskite vyro, čia kokia gėlė, nieko nepasakys. Jūs geriausiai atveju žino rožę. Sakys, čia rožė. O daugiau tai, kaip aš sakau, nieko mes nebesuprantam. Tai kokių dar klausimų turit? O net kaip papuošalai kažką atima, neduoda kažkokių savybių? Jau, tu šetima. Ištrauk iš energetiką. Tas pats, kai netikras gėlės, pasineša žmonės kapinės apdėliotos, į namuose jau visi neša. Tai tiesiog išsiurbia iš namo, iš tos aplinkos energiją. Tai skylė energetinė. Tai va, tai geriau nieko reiškia netikro nenešioti. Tai yra akmenys. Užžiūrėkit. O aš sakiau, kad iki 10 rinksimės. Žiūrėkit, tipsim kažkaip tai. Užžiūrėkite, įsteisykite. Paskata buvo pasakyta, prašyta, kad moteriams slaptai vis tiek vyrai atėjo, matot? Vis tiek atėjo, jiems įdomu. Ar nebuvo prašyta, kad slapta? Gal dar klausimų turit? Tai ko norit paklausti, dar palauksim vis tiek keletą minučių. Nes lapidiečiai neblabai žino, kur žvejų gatvė.
Man važiuojant kokie 10 žmonių skambino, 10 moterų, sako, nežinom kur žvejų gatvės, sako, aš irgi nežvejoju pirmą, antrą, iš vis neklaipėdų gyvenu, o trečią kaip nors rasime. Tai va, tai matot, visi suradom žvejų gatvę. Kūro trūksta, ne? Nekvipokit, taupykim. Žiūrėjau, matot, jeigu trūksta po biškį, reiškia taupiai. Ar galite apie save truputį papasakoti? Apie save? Apie save. Visada įdomiausia apie save. Tai mane matau gyva dabar, ne? Neiškamša. Va. Tai mano, jeigu skaitėte arba žinote, vardas Anantara. Ne? Ką tai reiškia? Begalybė, viską žinoti. Voje, matot, viską žinoti. Negaliu visko žinoti. Durnas būčiau, jeigu viską žinočiau. Reiškia, čia tai gali, taip nėra. Užėkit kažkur įsitaisykit. Labai smau, ateikit čia prie manęs, sėsit turnus, man kėdutė, ant čia atsisėskit, va čia. Jo, lipkit va, neslaužit. Čia atsisėskit, va, va, jūs gi lengva, 10 kg. Va, va, va ir viskas. Įsitaisykit, sveiki. Va, kai visi su jais pasakysiu. Kaip smagu. O jei, kiek jūsų? Gal čia sakė, kad kažkokius perlus dalins? Gal apgavo? Aš nežinau, koks kalbėjimas buvo. Va, kad jūsų tiek, tiek atėjo, matai. Va. Penktanis liema, tai prie jūros neina degintis. Va. Jūs teisykit. Čia tikrai dar gali tilpti, va, aš galiu į kampą dar trauktis. Aš dar turiu vieną klausimą. Taip. Man Anita padovanojo savo laikrodį. Kaip dabar jį priimti? Nu, o kokie santykiai su Anita? Nu, buvo prasti, bet taisomės. Taisotės. Tai priimkit. Ar jums tinka bendrai, jūs nešiojat laikrodį? Taip. Nu, tai matot, jeigu... Valyti gal reikia, aš kažkaip. Ne, valyti reiškia, pajauskit, kaip Anita gyvena laimingai ar nelaimingai. Koks jos likimas? Nekoks. Tai valykit, reiškia laikrodį. Įmeskit į marės ir ištraukit. Jūros vanduo viską nuplauna. Nu, taip kaip matot, dovana, jinai iš viso širdies, čia iš esmės ne žiedas, suprantat jau. Bet energetiškai, jeigu jinai daug metų nešiojo, kokia apyrankė? Apyrankė kokia? Odinė, metalinė? Metalinė. Tai matot, šiaip metalas, reiškia, galit karvės mišliukų nuvalyti, vis apšluostyti, nes metalas, ne oda. Metalas tai tiek neįtraukia energijos, kad ten taip jau užsifiksuotų. Reiškia, labiausiai užsifiksuoja natūralius medžiagos, ten oda, žiedas, jeigu būtų, tai būtų labai reikšminga, ten jau su likimu susijęta, reiškia, buvo pašventinta, duota. Tai žiedas, jeigu jums kažkas tai duoda, reikia pažiūrėti, koks žmogaus likimas buvo, geriausiai perlydyti ir pasidaryti, kas reiškia, kas tinka, nes vis tiek jau tai bus labai užpakrauta energetiškai. O laikrodis jis tiksai, tai ką jis mėšlą galite pavalyti? Nu, su skudrėliu, žinot, sumirko čiučiut, ištirbo, žinot, tą metodą, ne? Ir viskas, tai nereikia po ką jis mėšlą, ačiū, ieškoti, ką jis pridarius, išmurgdį, žinot. Ne, ne, čia energetika. Čia jūs daug kas nesusidūrė su to, turbūt žinot, galvojat, reikia tam po ką jis mėšlą iškosim, fu, ten, paskui nenorėsit ne laikrodžio, kažkur tai. Ne, yra. Yra sudžiuvintos tokios kaip tabletės čia. Kur jį va, matot, žiūrėkia, parodyti. Parodykit karvės mišliuko, kaip atrodo. Va, kad žmonės žino, tai nežino. Va, tok, matot, tokie va, sudžiuvinti. Galima valgyti, galite arbatą virti. Jeigu jums vaidenasi, arba vaikai nemiega, arba jums dar kažkas blogai, tai reikia kibrio vandens ištrupinti arba patarkuoti ir išmirkyti ir maudytis kiekvieną dieną. Arba vaiką ištrinti, arba vyrą ištrinti, kambarį ištrinti, reiškia senus baldus, rūbus, jeigu nuperkat padėvėtus, reikia mest gabaliuką. Ten žulyti, tik per karį perėjo, pasikeitė sąmonė. Tai vienintelis, sakykime, valiklis energetinis, kuris geriausiai išvalo karvės mėšlas. Tai va, atsiminkit, nes žmonės pas mane va, tokių pilna ligonių, dar kažko. O kaip jūs apvalysi? Vaistai tik slopina. Žmogui neleidžia pasireikšti, o subtilios būtybės neišeina, tai va reikia šito. Va, tik mums taip atrodo, kad žinot, baisu. Bet čia nebaisu, čia iš vis nėra kvapo, žulytė perėjo, sudžiuvinta. Pats prašau, sakykit, tai jūs kai sakot, kad per žiedą, o tai tarkim, jeigu artimas įdovanuoja žiedą, gali būti toks dalykas, kad ten ar lygos ar kažkas kitą nuparė? Tai žinot, tas artimasis, kai nešioja tą žiedą,
Nu, pirmiausiai, kuo gero žiedai nelabai tiks, jeigu kažkas mūsų pirštai skirtingi dar. Nes, jeigu vat mano apdovanota žiedas, nešiuojus. O, magyva? Tai vėl pasižiūrėkit, su kokia intencija, kokia energija, kokia jūsų santykiai, reiškia. Matot, bet kokį daiktą, kur mums duoda, kiek ten meilės įdėta. Kiek žmogus suvargęs, kiek tas daiktas pritraukia, kokių savybių. Mago gero norės, kad jūs nešiotumėt, kad ten matytų jinai ar ne. Dažniausiai tokie artimieji, kad ir duoda, jie prisirišę. Nori nešioji, parodyk. Aha, nenešioji, reiškia, manęs nemyli. Taip ir jie vis tiek laiko, kad čia mano. Nelabai nori taip atsisveikinti. Aš daug daugiau žmonių sutikęs. Pats ir su karoliais. Ir su karoliais, jo. Tai pajauskit, jeigu jums neblogai, jeigu jums teikia pasitenkinimą, žiūrint, koks žiedas, ant kurios rankos nešiosi. Tai, matot, vestuvinis ar šiaip žiedas? Ne, šiaip kalbas, žiedas buvo kaltas iš žemės. Ir tiesiog jos mama jai tiesiog tą žiedą padarė. O jums tinka? Jums tinka? Nu, netrukdo man. Tai nešiokit, matot, kiekvienas pirštas mūsų atstovauja kažkokią tai planetą, net kiekvieną falangą, o tai yra, matot, mūsų rankos lenkiasi į tris dalis, ne? O čia mes esame šitame pirštė. Kai rodome, kad taip reiškia mums gerai. O čia asidentas, čia mes esame, o čia Venera planeta. Tai reiškia, mes surištų su Veneros planeta. Veneros planeta reiškia meilė. Meilė. Ai, va čia, kur jūs sėdėt, aš pas jūs galite surašyti savo kontaktus. Va, paskui aš atsiųsiu sąskaitą. Surašykite. Konkrečiai viską nurodykit, šitai, kiek vaikų, šitai, paėmos, viską tai. Tai čia yra Venera planeta, tai kai rodome, reiškia, mes mylim ir mus myli. Ir kai blogai matė, taip, ne? Va, čia yra šitas pirštas Jupiteris, šitame pirštėm egoizmas mūsų. Ego, tai reiškia, aš galvoju apie save, aš. Šito piršto mamos rūgoja, sako, nu vaikui, taip tūkinas, sako, tu durnas, nušauna medžiotojai, kariai, va. Jis sprendžia likimą kitos žmogus, mes įsakinėjom, sakom, eik čia, kričiau, va, taip va. Ponuosti, duodami dar kažkur, reiškia, jis nešvarus. Šitas pirštas kitusi nešvarus. Šitas pirštus dažniausiai žalojamės, atkreipkite dėmesį. Va, sutinkat, pasižiūrėkit, jie kreivi tokie, va, pats negražiausias pirštas iš esmės. Jums turbūt ten ir nederėtų nešioti. Ne, kodėl? Kodėl? Su tas, reiškia, saulė, kas yra auksinis žiedas, reiškia, šiek tiek neutralizuoja, gaunat meilės per žiedą auksas. Moteris kiekvieną mažiausiai turėtų būti kokius 3 kg ant savęs. Jo, nesirktų. Auksas tai reiškia saulė. Saulė, mums taip trūksta saulės. Auksas tai šviesa, tai nebijo, kad užsidėti auksu. Kuo daugiau? Čia apsikarsit, kūną galite nusikarti. Niekur neėti, nors namuose tai plakščiat. Pasirodyti. Auksas yra gerai. Šildo, gydo. Tai va, šitas pirštas yra mūsų gyvenimas, mūsų likimas. Čia Saturnas atstovauja, jis ilgiausias pirštas. Čia, čia atsispindi gyvenimas. Reiškia, matot, gyvenimas, kadangi pirštas ilgiausias, reiškia, mes per gyvenimą galim viską įveikti. Ir meilį įveikti, ir įveikti egoizmą. O čia yra šeimos pirštas. O šitas Apolonas arba Saulės pirštas. Ant šito, čia vestuvės turi įvykti, čia mes turim dėti, čia ateitis. Ant šito piršto reikėtų nešiuoti vestuvinį žiedą. Kai su žiedtuvės yra, maunam ant kairės rankos. Ar ant dešinės maunat? Arba, jeigu ant dešinės maunam, tai vis tiek, kai yra vestuvinių užmaunamo, su žaitųjų galim permauti ant kairės. Tai praeitis. Praeitybų reiškia viskas. Kairi ranka praeitis, dešinė dabartis. Galima atvirkščiai nešioti. Atvirkščiai, jeigu atvirkščiai nešioja, mato, tai eina link skirybų. Nes, reiškia, tai buvo praeity. Geriau apsikeisti. Nu, vyra, jų, moteris gali nešioti. Moters ranka šita yra ateitis. Čia jinai. Bet vyrui dešinė, vyrui būtinai dešinė. Bet šiaip matot, kadangi moteris turi vyrui sėstis iš kairės, kabintis iš kairės, su dešinė ranka kabinasi į kairę, jis vyras veda, tai geriau, kad ir jinai nešiotų iš dešinės. Tada jis pripažįsta, kad vyrui atsiduoda. Kai greinai, reiškia neutraliai, aš pati ką noriu, tą darau. Ha, ha. Suprantat? Reiškia, jinai tokia va. Tai jinai, kai ant čia perduoda, reiškia, jinai paklūsta vyrui. Va. Vyras veda. Va, kaip yra, čia labai subtilu viskas, suprantu. Ir jau sužadėtų ir vestuvinį kartu galima nešioti? Galima, aišku. Nu, kartu. Jūs susižadėjot ir ištekėjot. Tas pats vyras, tas pats žiedas, viskas yra gerai. Va. Tai mes kokią čia temą gildenam? Aha. Jo. Tai kas pirmą kartą mane mato dabar iš viso? Aha. Aš jūs irgi pirmą kartą? Tai va, vienas.
Tai būsim pažįstami, prašė, kad aš prisistatyčiau, mano vardas Anantardas, aš esu bakti jogas, dėl to, žiūrėj, čia gal pamatyti visokius šniuriukus priraišytus, čia ne tai, kad, žinot, kažkas, nu, gali dar kažkokia apranga kitokia, mano ženklai visokie yra plaukai, čia vat ką sauginu, dar kažkas. Tai čia jogos atributai. Bakti, jo bakti, tai reiškia meilė, atsidavimas, tarnystė. Esu ir vidaus gydytojas, esu psichologas, esu žurnalo Vedos vyriausias redaktorius, o toks žurnalas. Jis yra visur prekyboje, jūs galite rasti. Reiškia, aš turiu centrą Kaune, centrą Vilniuje ir dar statų dvasinį miestą. Visą Kaišiadorių rajone, atkreičiu Liepos 10 atvažiuoti į tas žemes, ten, kur bus miestas. Bus pirmasis festivalis, jis nemokamas, Liepos 10, čia sekmadienis. Nuo 9 ryto bus mūgė, ten jagė ugnės ritualą, aš darysiu paskaitos, maistas, nu viskas. O galite atvažiuoti. Čia nesunku, sėda 2 valandas, paspaudžiat biškį ir atvažiuojat. Tai 7 išvažiuosiu, 9 jau būsiu, pečiu Liepos 10. Aš turiu ašarą arba vienuolyną, kur gyvena žmonės, kurie eina dvasiniu keliu ir gyvena žmonės, kurie atėjo pas mane gydytis. Nu, taip jau likimas lėmė, viena su viena problema, kita su kita. Ir vėžys, ir šizofrenija, ir autizmas, visokių reiškia. Tai pas mane visada žmonių yra namuose. Namuose yra šventykla. Tai mano visai kitoks toks gyvenimo būdas. Turiu 10 ar 100 projektų, kurios kažkaip tai darau. Ir kasdien va, tai ir keliauju per Lietuvą arba per pasaulį. Tai šiemet man jau teko 2 kartus būti Indijoje, buvau Anglijoje skaičiau, paskaitą skaičiau, Norvegijoje, dar kažkur. Tai, o taip čia Lietuvoje kasdien vakarė išvažiuoju, taip kažkaip ir šiandien pas jūs, o rytas kitų kūne. Tai kai jums bus gerai, atvažiuokit pas mane, kai gerai bus. Ir kai blogai, irgi užsukit. Tai va, visada laukiu, ryte būna 7:45 paskaita, aš Šrimad Bhagavatam, toks yra šventraštis. Ir aš ją transliuoju internetu, yra tiesioginis ryšys, jūs galite kiekvieną rytą pažiūrėti. Einat į mano svetainę anantara.lt, tiesioginė transliacija, ir ten dvasinės paskaitos ryte. Jeigu jūs jų klausysitės, tai už metų, reiškia, tikrai patapsit laimingi, daug ką pradėsit suprasti. 9 būna pusryčiai, tokia dienotvarkė, paskui aš priimu pacientus, paskui 1 valandą būna pietus, visada kada būna atkone, užsukit papietauti, laisvai. Ir paskui po pietų aš išvažiuoju va, į kažkur čia, į kažkokį rajoną ir vakare jau grįžtų. Vat toks mano gyvenimo ritmas, tiesiog, taip gyvenu. Va, tai man smagu, kad jūs čia atėjot, čia Andželava suorganizavo į tą vietą. Mes buvom, taip aš važiuoju, laivė dar būtų kokie 6 metai, kitoj vietoj, reiškia, kitose vietose dar skaitydavau Klaipėdui. Ir dar prieš 2 savaites kažkur čia, vis buvau čia Klaipėdui. Ir paskutiniu laiku, čia yra va, jau mano tokie amžini palydovai, susidarė čia šeima, reiškia, tai Kretingoj skaičiau Gražduose, skaičiau Šilutėje, Plungėje, Tauragėje, va, toj visoje Žemaitijoje, dar kažkur tai. Palangoj skaičiau, va, čia per 2 savaites. Dabar aš jūs kviečiu, sekančią savaitę aš darau stovyklą Šventoje, tai bus jau mano 5 stovykla, 5 metai, kaip taisyklė 2-3 kartus per metus vasarą darau stovyklą Šventoje ir dabar irgi apie 400 žmonių atvažiuos į stovyklą, 4 dienas, prasideda 23, 24, 25, 26. Stovykla vadinasi, kaip pasiekti laimę, arba kaip būti laimingu. Ten bus kas ryte ir vakare ir po pietų paskaitos, bus jogos užsiėmimai. Jeigu nemokat jūs išmokęs, bus treneriai, bus vegetarinė mityba, bus mūgė, bus koncertai. Reiškia penktadienį sekantį atvažiuoja koncertuoti mano bičiuliai, Edgaras Lubys, jeigu žinot, jūsų klaipėdietis, ar ne? Jisai koncertuos, va, ir Ieva Zizimauskaitė, jeigu žinot. Va, tai jie mano draugai, bičiuliai, tai va, jie koncertuos. Šeštadienį atvažiuoja mano dvasinis mokytojas, Čaitanja Čandracharam Prabhu, aš jį parsivešiu iš Latvijos, jis skaitys paskaitas. Šeštadienį sekmadienį dar bus kita asmenybė švento toks, tai Bhakti Svarupa Čaitanja, tai jogas atsižadėjęs pasaulio sanjasis vadinasi. O sekmadienį bus ugnies ritualas, galite pamatyti, kaip mokiniai pasirenka dvasinį mokytojį, kaip inicijuoja, kaip įšventinimas vyksta. Tai va, aš tą ritualą atliksiu specialų. Aš esu dvasininkas, brahmanas. Tai galite atvažiuoti pasižiūrėti, pastebėti. Tai va, visas sekantį savaitgalį. O Liepos 23, 24, 25 aš darysiu stovyklą kūnui skirtą, protui ir sielai.
tai bus kitokio pobūdžio, bus mankštos, bus paskaitos tokios lengvos apie šeimą, apie gyvenimą, apie laimę. Tai čia Liepos mėnesį. Kaip sakiau, Liepos 10 galite atvažiuoti į, naują vietą į Kaišiadorius, kur bus Varakos festivalis. Ir Liepos 15, tai bus penktadienis, 16 valanda pas mūsų namuose bus dviejų gimtadienis. O Liepos 14 dieną Vilniuje mano mokytojas skaitys kompensus koncentų salėje, paskaita apie šeimą, kaip išlikti šeimoje, irgi galite atvažiuoti. Vat kiek renginių. Jūs, aišku, dabar viską užmiršot, nes lengva prisiminti. Tai va čia žurnale, jeigu jūs įsigysit, jis turėtų būti ir Klaipėdoje, gal kažkas matė jau, ar ir Klaipėdoje? Ir seną tik mačiau. Seną matėt, jau čia naujos. Va, tai čia yra visi skelbimai sudėti ir jūs galite skaityti. Vedos reiškia žinios, va, parašyta vedos, ne? Tai reiškia žinios, iš sanskrito kalbos verčiasi žinios. Aišku, jūs žinias gal žiūrit per televizorį, bet ten būna informacija, pavogė, užmušo, išsiskyrė, kiši paėmė, karas kažkur tai, ten nežinios, ten neįdomu, ten baisu. O vedos tai kas mums praverčia. Mesgi nenorim kariauti, ar ne? Mes norim laimingai gyventi. Tai va tik apie save jūs prašėt. Gal dar kažką norit? Biografijos dar kažką? Ką dar norit? Ar turi dar kažkas klausimų iki paskaitos? Neturit. Tai mūsų paskaita kokia šiandien? Prašau? Apie moteris. Moteris, tai jos pačios turbūt to visą geriausiai žino. Ką čia papasakosi apie tas moteris? Ką nors kitką kalbėkim apie žvejybą, kaip reiškia laivybą, Klaipėdų uostas, kaip plečiasi. Ar apie moteris kalbam? Moteris. Apie moteris. Matot, moteris yra pačios savo paslaptis. Pačios savo paslaptis. Ir šiaip kiekvienas žmogus yra savo paslaptis. Praktiškai mums gyvenimo neužtenka pažinti save. Įsivaizduojat, kas įdomiausia. Viso gyvenimo neužtenka, kad mes suvoktumėm, kas mes tokie, ką mes turime čia daryti. Reiškia, kas yra tas gyvenimas. Viso gyvenimo neužtenka. Bet jūs sako, kad mes gyvename labai daug. Daug kartų. Gimstame čia ir mirštame. Jūs, kai žiūrite į save, kai savęs nepriima, to moteris dažniausiai savęs nepriima, nu, vis atrodo, kažko trūksta. Sutinkat? Kažko trūksta. Tai nosis netokia, tai kiniai, tai lūpos, tai reiškia kažkas čia aukščiau žemiau, tai akis viena didesnė, kita žemesnė, tai plaukai netokie. Tai dar dantis kreivokia, dabar mes visi dedam briketus beveik, ten. Nu, kažkas kaklas ilgas, reiškia, kojos trumpos, dar kažkas. Nu, mes dažniau, arba neturim ko apsirengti, arba neturim ko apsimauti, arba dar kažkas, vyras durnas. Nu, pastoji kažkas maišosi, vaikai tokie, netokie, arba iš vis nėra, arba iš vis neišėna ištikėti. Mums dabar pasidarė sunku gyventi, sutinkate? Tai tokia buvo tarptautinė kompanija Dove, jinai apklausė 40 pasaulio šalių moteris, dar buvo sociologiniai tyrimai prieš šiek tiek metų, gal prieš 10 metų aš skaičiau. Tai pasirodo, kad 98% moterų savi nepatenkintos. 98, tai reiškia, 2 iš 100 moterų sako, aš normali. 2 iš 100. Tai va, iš jūsų čia gal viena ir mano, kad normali. O visom turėtų taip jau pagal tą sociologinius tyrimus kažko trūkti. Kažko trūkti. Dažniausiai trūksta čia. Dažniausiai čia. Moteris psichologija labai skiriasi nuo vyro, reikia žinoti. Todėl vyrai tai turi žinoti, kad jie, moteris visiškai skirtingos, absoliučiai. Ir moteris turi žinoti, kad vyrai irgi skirtingi. Todėl mes, kai nesutarėm, kai pykstamės, kai nesuprantam vienas kito, tai lemia mūsų jau prigimtis. Reiškia kita lytis. Tai jau įtakoja labai daug. Priklauso vėl, kokia mūsų, reiškia, tautybė, net etnoso, žiūrėkit, yra mes čia lietuviai, reiškia, pasiskirstę kaip į 4 etnines grupės. Paskui kiekvienas savo miestas turi charakterį. Klaipėda savo, sutinkat, kad turi, jis turbūt, reiškia, šventai laiko žemės pakraščiu. Nes ten irgi jau kitokie žmonės jums turbūt atrodo. Paskui gatvė, kiekvienas savo charakterį turi namas, kiekviena šeima, kiekviena charakterį. Čia taip platu, taip įdomu. Ir va, mums su jais kartu reikia susikalbėti. Net ir šitą auditoriją mums reikia susikalbėti, vienas kitą suprasti. O šeimoje dar sunkiau. Iki šeimos atrodo paprasta, kai mes ten draugavom. O kai prasideda šeimos, gyvenimas labai sudėtinga. Tai va ir pažinti save, suvokti labai, labai sunku. Pirma, dėl ko sunku. Kadangi mes neturim tikrų žinių, mes šiais laikais labai
priklausomi nuo šito kūno. Mes nepažįstam savęs. Mes visi galvojame, kad mes esame šitie kūnai. Dėl to ir kenčiame. Iš tikrųjų, mes ne kūnai, mes dvasinės būtybės, bet šito mums neina suprasti. Niekaip neina suprasti. Mes taip prisirišam prie to kūno, prie aplinkos, prie gyvenimo būdo, kad taip kankinamės, niekas negali išmušti to teiginio, kad aš vat, ne moteris, aš ne vyras, aš ten dar kažkas, niekaip nedaina. Knygų pilna, tūkstančiai prašyti, dvasinių mokytojų pilna. Visokias praktikas mes atlieka, bet mums niekaip nedaina. Supras, kad mes ne kūnai. Ir va, iš to gaunasi kančia. Iš to gaunasi, reiškia, visos problemos. Tai va, žmogaus gyvenimo užduotis pažinti save, jeigu taip jau žiūrėti. Moteris irgi nepriklausoma nuo to, kad jinai moteris, jinai irgi turi save stengtis pažinti, suvokti. Moteris, sako, save realizuoja, kai gyvenime pilnai realizuoja, save, kai gyvenime atlieka pilnai tris funkcijas realizuoja. Pirma, moteris per gyvenimą turi būti moteris. Reiškia, moteris, jinai turi kaip moteris būti. Ką reiškia būti kaip moteris? Nu, reikia atpažinti, kad čia pasižiūrėjus, ją supras, kad jinai moteris. Šiais laikais labai kartais sunku suvokti, ar čia vyras, ar ta moteris. Sutinkat? Kartais gal jūs abejojat. Apranga, šukuosena, balsas, elgesys, reiškia, ne. Šiandien mūsų irgi moters manieros, reiškia, vat, kaip susigaudyt, kad čia moteris, kad jūs iš karto, jūs duotumėt žinoti aplinką, kad jūs moteris. Moteriai būti moterimi jau savaime lengva. Jeigu moteris yra moteriška, jie visi gerbė, praleidžia. Bet ilga suknelė jau nori praleisti, moteris pagarba atsirenda. Žinot, jeigu apsilinktų kombinzoną kokią ateina, vat, jau visai kitaip, jau mes žinau, kai vyriška, žinot, būtų, su raktais dar kokiais. Va, ten tu čia taukšt, taip. Jo, viskas. O suknelė arba ilgas jonas, moterį daro moteriškai, nori, nenori, tu pagarbiai ilgėsi. Užsienį matėt beveik ir pas mūsų atėjo mada kelnes, dar kažkas, tai reiškia lygios teisės. Tai moterį, paskui aš paaiškinsiu, pirma moteris turi būti kaip moteris, tada jinai tampa laiminga. Jeigu jinai atrodo moteriška, daugiau laimės ateina, daugiau pagarbos iš visumos, gyvenimas sėkmingiau klostosi. Antra, moteris turėtų vis dėlto ištekėti. Tai labai svarbu. Kodėl? Kadangi moteris visai kitokia psichika, jis psichika yra nestabili moters. Jo? Ne, tai aš nesakau, kad čia durna moteris. Nestabili reiškia, jinai, jai labai sunku priimti sprendimus, jinai visą laiką dvejoja. Užtat Vedos yra, sako, kad moteris nuo pat gimimo turi būti saugoma tėvo, iki tol, kol tėvas netiduoda ranką vyrui, vyras ją saugo, o paskui saugo sūnus, jeigu vyras numiršta. Globuoja, ta prasme. Padeda susigaudyti, padeda priimti sprendimus, gina ją, išklauso ją. Ką reiškia ištekėti? Tai vat, kad kažkas veda. Kodėl mes dabar supaprastinom vestuvės, man atrodo, kad tik aktas kažkoks, nu jie ten į kažkur bažnyčią, dar kažkus pasakėjai, kad ištekam, pasirašy ir viską, ir vestuvės. Ne. Vestuvės nuo žodžio vesti. Vesti irgi ne taip, kad apsivedėm vyrą žmoną, bet vesti per visą gyvenimą ginti. Psichiškai ginti iš esmės. Žmonės dabar turi daug kas ir turi visko, gerbo vis lygtai sutvarkytas. Vat aš matau, šimtus tūkstančių žmonių pro mano gyvenimą praėjo. Konsultacijos gydymas tūkstančiai kiekvieną dieną. Internetą jau nebetinu, ten jau net nebėra kada skaityti. Gyvai tiesiog nuo ryto iki vakaro žmonės važiuoja. Problemos tos pačios. Aš jūsų klausiu, jūs turit gyventi? Turim. Visi turim kur gyventi? Tikrai nebūdoji, nelaukia? Aha, du vyras žmona yra jo. Šitai darbą turi, mašiną turi, vaikus turi, ko nesutarėt? O nežinom, kas čia yra. Nesutarėm ir viskas. Va, nesutarė tiesiog. O tai čia, kai jau turi nesutarė, o kai nėra iš vis vyro, kaip moterį gyventi, iš vis ko paklausti, į ką atsiremti, kaip atsipalaiduoti, kam pasakyti savo mintis, kam išsakyti. Žmogus yra ypatinga būtybė, tokios daugiau nėra visatų, reiškia būtybės iš 8 milijonų kūnų skirtingų, kuriem labai mums, kaip žmonėms, reikia santykių. Nelytinių santykių, bendravimo santykių, tarpusavio santykių, pasikalbėti, prisiglausti. Gyvūnai glaudžiasi, tai vienas prie kito, tai ką kalbėti apie žmogų? Jeigu nėra prie ko prisiglausti, tampi vienišas, labai sunku. Va kaip. Tai moteris turi kaip žmona būti, ištikėti. Tai nes jinai, matot, vyras kėdina į gyvenimą, ką vyras? Vyras priminėja sprendimus. Vyrai daug nemastų, jis sako, ai, ar gerai, blogai, tegu bus taip. O moteris vaisto, svarsto gerai, blogai, jinai nežino, kaip elgtasi. Tiu. O vyras, ai, varom. Ir viskas. Kad ir gaus per sprandą jam vienodai, nu, jis priima. Vyrai konkretus, o moteriam labai sunku, galva sukasi, taip, šiu.
Ir trečia, ką turėtų moteris realizuoti, jeigu taip jau žiūrėti, čia ne manieros, bet tiesiog kaip gyvenimo būdas, tai tapti žmona, atsiprašau, mama. Reikia pagimdyti kūdikį. Vat kūdikis, kai gims, tai jinai kaip iš naujo pražysta, reiškia, gyvena. Jinai savėjus jūgdo tą meilę, atsidavimą, tarnystę. Nieka moteris taip netarnauja kaip savo vaikui, bet kokia moteris vis tiek globoja. Jau vien tai, kad jinai nešioja kūdikį, tos 9 mėnesius yra labai didžiulis darbas. Vyrui, duokit akmenį panešioti, 3 kg kiekvieną dieną. Mes ten, eksikis, nu, net pinigus mokėsit, nepanešios. O moteris 9 mėnesius nešioja. Ir ten daugiau kilogramų negu 3. Vandenis dar viskas ten, tiek reikia nešioti. Va, kaip tai yra labai sudėtinga. O kiek moteris turi savyje kantrybės, įsivaizduokit, kūdikis gimas, tai reikia naktį keltis, jeigu nemiega, jeigu serga, kiek vas jai jėgos yra, reiškia, psichinės priglaudžiai, žindo, šitai nešiojo, glosto, visto. Čia, oj, čia, joks vyras negali ištverti. Tai va čia moteris jėga, čia jos manieros ir jų vyras joks negali pakeisti. Tai va moteris, jeigu tos 3 dalykus realizuoja, kaip moteris, jinai atrodo, kaip žmona ir kaip, kaip mama, ir dar, reiškia, gauna tų dvasinių žinių, dvasinė praktinė, turi būti laiminga. Jis, reiškia, taip gali per vieną gyvenimą pajausti gyvenimo skonį. Gyvenimo skonį. O šiaip, jeigu neištiki, labai sunku save realizuoti. Jeigu jau neištiki, moteris kaip esi, bet jeigu neištiki, labai sudėtinga, nerealizuoji nei motiniškumo, nerealizuoji ir to vaiko, reiškia, ir kaip žmonos aspektų. Gali svajoti visą gyvenimą, norėti, nesuprasti kitų, pykti, norėti išjaus, labai sudėtinga. Taip suprantat kaip, jeigu nėra dvasinio žinojimo ir žmonės būna nelaimingi dažnai, nežino moteris kur save padėti, arba jeigu išsiskiria, irgi labai sudėtinga, jeigu negina jos vyras, dar kažkas ten giminaičiai, o dažniausiai dabar niekas mūsų nebegina, mes po vieną išbarstyti, tai sunku gyventi, daug nerimo. Tai šiandien paskaita apie manieras, čia irgi eina į manieras, nu to priklauso. Mes neturim žinių, kadangi mokykla to nemoko ir tėvai mūsų to nemoko. Pas mus dažniausiai visos problemos prasideda, jeigu jos prasideda vaikystėje, kai mūsų tėvai nesutarė. Labai paprasta, kai ateina pas mane šeima, arba moteris su kokiom lygom, ar šiai problemo, ar vyras, aš klausiu, kas jūsų tėvai, kaip jie gyveno. Žmonėm kartais keista, sako, prie ko čia tėvai, jūs į mane žiūrėkit, ne, ne. Jūs 18 metų treniravo tėvai, gyveno toje aplinkoje ir jūs tai išmokot, pagrindų susidėjot. 18 metų mes dažniausiai gyvenam pas tėvus. Ir kaip tėvai elgėsi, mes tai perimam. Jeigu tėvai pykstasi, skiriasi, mes įsitempiam. Aš tai mano praktika, 100 ligonių, kai ateina vaikai, viskas, ten vaikams dabar alergijos būna, dar visokie kvepavimo, tokų uždegimai, visokios lygos, 100 vaikų, patikėkit. Ir vis tos lygos sunkėja. Aš visą tą laiką klausiu, kaip pas jūs šeimai. Žmonės, nu, kaip pas visus. O kaip pas jūs pykstamės, nu. Pykstaties, aiškia, vaikai kenčia. Vaikai serga dėl to. Nėra vaistų, pirmą susitvarkykit šeimoj. Mano to reikia pradėti. Čia irgi manieros, tarp kitko. Tai kas yra manieros? Kam jos reikalingos? Manieros tai mūsų va, tas kasdienis ilgesys. Čia irgi manieros, kaip mes susėdom, kaip mes mastom, kaip mes apsirengiam, ranko padėtis, šypsena, reiškia kalba, eisena. Viskas, kas surišta tiek su fiziniu kūnu, tiek su psichiniu kūnu. Nes mūsų kūnas irgi atspindi mūsų psichinę būklę. Galima pamatyti, jeigu kažkas serga, tai atsispindi ant kūno. Jeigu žmogus ten turi kažkokią sunkią lygą, jis dažniausiai graužiasi, viskas palieka pėtsaką ant veido, susiraukęs, reiškia, kenčiantis matas, šypsenos nėra. Nu, visokios veido mimika, tai irgi yra daug duoda žinot apie žmogų. Todėl, jeigu mes mokėtumėm skaityti, kaip žmogus atrodo, at pasižiūrėti į kiekvieną žmogų, taip, užėkit, prašom. Tai, mes būtumėm laimingesni, bet matot, mes tą praradom, tą dovaną ir mes nebesusigaudom jau, kaip apspręsti, o kaip žmogus, kokie plaukai, kokios spalvos, dažė, nedažė, ilgi, trumpi, kokia suknelė ten palaidinė, mėgstinis, dar kažkur, tai kokie papuošalai žmogus, kaip iš vis išsidažė, kaip kiti aksesuarai, kūno forma, čia visą tai nusako jau apie mus. Ir mes lengviau susirastumėm antrą pusę, lengviau bendrautumėm su kitais, žinotumėm, koks žmogus reiškia, lengviau prekiautumėm, bendrai karjera sektųsi, viskas sektųsi, jeigu suprastumėm, ką galima sužinoti apie žmogų, kai jį pamatė. Bet pas mus, mes tokie dabar matom, bet nieko nežinom. Vat matom ir apie žmogų nieko negalim pasakyti. Nors kiekvieną iš jūsų, va čia pastačius, galima čia visą valandą kalbėti, kas jis per asmenybę.
Viskas ten, viskas parašyta, jau išvaizdui. Nereikia klausti net biografijos. Veidas pasako, šukosina pasako, rankos pasako. Nereikia chiromantų būti. Užtenka ranka, iš ranką žvilgtelti ir matysi, kas ten ant rankų yra. Randa į kastą, reiškia, nagai gal nugraužti. Reiškia, dažnai jau kremtasi. Aš daug mačiau, vat pas mane yra dabar vienas ligonis. Mama atvežė 25 metų berniuką ir paliko, reiškia, viskas, sako, tu negrįžk. Jo namų raktų negausi, niekur negausi, važiuok į durnyną, jeigu nori, viskas. Ir jam labai sunku, šizofrenija. Reiškia, jis pastojo keikė, pykstas nervuo, išbuvau turbūt 12 dienų, rūko, reiškia, aš padariau kitas cigaretės, pakeičiau vaistažolėm visokių, reiškia, atitinkamas pagaminau jam. Vat jis viskas, jis, jam 25, mama sako, nie kartu žirklėmis nagų nekirpo, nukrauto. 25 metų vyras. Ir jis toks, ai, akis, užmušiu, toks, va. Aš pažiūrėjau, reiškia, kadangi nežinai, ką tas žmogus gali padaryti. Sakau, tu nieko čia nemušiu, ne, aš nieko nemušiu. Paguldžiau virš jo vieną sveiką, o jie pačioj. Vieną berniuką paprašiau, kad sako, pagulėk per jo panaktį. Kitą dieną sakau, kaip, o jis sako, visą naktį, sakė, užmušiu. Reiškia, jis pats neužmigo, reiškia, pačiu, kur buvo. Paskui po trijų, ar aš turėjau jį perkelti kitur, nes jis pats galėjo susirgti. Nes pastojo šnekas, užmušiu. Ir va, jis toksai, visa vat jo, elgesys viskas, jam visas pasaulis ant jo pyksta. Jis sako, ant manęs visi pyksta, keikia. Jis pas mus išėjo rūkyti, vat pasiėmės pipkę, tokia yra molinė speciali. Ten su vaistažom, kad mes rūkyti. Ir lydžiu už skandalą, ten šaukia gatvėj, jis pareina kaimynai už polę, sakė, aš narkomanas, čia vaikus gadinau, dar kunus, sako, čia pola, namuose ant manęs pola, visi sako, balkoniai, čia pola, sako, visi mane pola, va tai jo toks gyvenimas, tai mes susikūrėm taip savo gyvenimą, todėl moters, va, visa elgsena, manieros, turi taip ją padaryti, kad jinai laisvai jaustusi, moteris neturi būti susikaušius, jinai turi atsiskleisti per gyvenimą, čia irgi priklauso nuo maniero. Todėl šiandien mūsų paskaita, vat kaip jūs elgsitės, kaip eisite, kaip veidas turus, kaip rankos, koks balsas bus, koks juokas, tai jūs darysite moteriškesnę. Ir kuo jūs būsite moteriškesnė, to jūs būsite patrauklesnė ir ramesnė. Moteriai svarbiausia gyvenime rasti ramybę. Jie labai sunku rasti. Kaip sakiau, moters protas nestabilus, jis visą laiką juda. Kaip švitoklė, čik, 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 čik. Moteris jau nuo ryto, 2 valandos iki prabudimo jau tampa nerami. Pradeda duotis po lovą. Vartosi, reiškia, va, reiks keltis vaikai, čia vyras valgyti ruošti, reiks išėti šaltą lyje, kaip čia reiks geriau, ne, čia, kaip čia, paskui laikrodį, aha, darbiškai, pamiegu darbiškai, paskui reikia keltis, greičiau keltis, va, greičiau prie stalo, greičiau, ir viskas, vyrui turi keltis vaikus veš, dar ko nors, jinai tokia, reiškia, va, susiner, arba labai maloniai, prašau prie stalo, jeigu neina, greičiau, jie esmė išsiųsti visus laiko iš namų, kad niekas nepavilotų. Bet jie jau įsitempus nuo ryto, jinai išlydė ir galvoja, kas bus per dieną, reiškia, kaip vaikai mokės, ar nesusirgs, ar nesuvalgys, nepavirs, kaip klasė, reiškia, ten kas, o jei, kaip pažymėjai dar, ar mokės, ar narkonių nebūs, ar ten dukra grįš, ar neišprivartaus, o jei, kaip vyras, reiškia, ar pareis, ar meilužės neturi, o jei, jinai pastoji, pasie galvoja, išnekasi su visais, o pačiai dar į darbą reikia eiti, viskas ten, džiu, kamuliukas, praeina irgi visur, jinai iš karto jau nerami, visą laiką dreba iš esmės, o visą laiką nespėja. Dažosi dabar moteris prie perėjų, matėt, sustoja su mašina, pasidažo, nusilaižo, ir važiuoja. Va, toks gyvenimas dabartinių moterų, viskas. Aš mačiau, sakiau, kada čia paskaitą skaičiau, ir tinkuoju turbūt pasakiau, mačiau, kaip perėjo moteris, nu, ne perėjo, prie šviesoforo, nagus lakavo, pasidažė, žiūrėjo, vagus, galvoju, ir nespėjo, ir taip rankai iškeliai čia vairuoja, matau, nespėjo nadažuoti prie kitos perėjos, kad neprilipti kažkur, tai neštest, ir va, wow. Ką tai rodo? Nestabili psichika. Nėra laiko pasižiūrėti save. Vakas baisiausia. Mes nebeturim laiko pasižiūrėti, nebeturim laiko susišukuoti plaukų, pasidėti, turėti savo makiažinį stalių, kad taip atsisėdai, reiškia, ramiai čia visokių pridėta, ištraukit, taip žiūri, ten, aha, ai, žinot, kažką va kiekvieną pasipinėtum, ne, nebėra, greičiau stovinti, ten, čia, matėt, mes nemenešiuojam jau plaukų ilgų, iki čia ir va taip pasivaugiam su priešinimu, o taip va. Šūkų nebeturinė, suprantai, ir einam viskas, aha, nebėra kada, va, o reikėtų,
Mano yra paskaitos, jeigu paklausysit internete, kažkada Klaipėdoje skaičiau, gal prieš porą metų, gal dvi patys paskaitos, reikėtų plaukus šukuoti 50 ar 100 kartų. Va, jie turėtų būti ilgi, turėtumėt nepasiekti. O tai va, žinu, va. Arba ten vyras laiko už galo, jis paima pėkėpėti, toliau pabraukė. Va taip turėtų būti. Neliko plaukų, neliko nieko, suprantat kaip. Moters gale plaukuose, atsiminkit. Plaukuose. Dėl ko jogai augina, dėl ko pas juos ilgi plaukai, dėl ko, reiškia, Samsonas Biblijoje prašoma, reiškia, niekas negalėjo nugalėti. Nuo senų senovės, moters gale plaukuose ir grožis, reiškia, energija, jėga, viskas plaukuose. Tai va, jeigu išeina auginti plaukus, jei nėra, prisilipdykite, reiškia, kaip prieglūtės prisiekite, va, va, kad nenukristų kažkur apsisukit. Tai, čia irgi eina į manieras. Tai gerai, kas yra tos manieros? Tai manieros yra kas? Moters kūno judesiai, kaip jinai juda. Čia nu, eisena, sėdėjimas, viską. Vienos, žinot, plaukia kaip gulbės. Kitos, ten, žinot, eina taip kažkaip pašokinėdamas. Kitos dar kažkaip vaikšto, nu, skirtingai. Visaip kūnas juda. Kreivai, šleivai kažkaip, arba tiesiai. Įvairiai. Toj eisenoj kūno vat, judesijo atsispindė mūsų charakteris. Aš dar kartą kartuoju, jeigu po šitos paskaitos išėsit, įdėmiai pradėkit stebėti tą pasaulį, jūs daug ką pamatysit. Pažiūrėkite į žmogaus plaukus. Jums ateis aiškiai registė tiesiog. Va. Pažiūrėkite, kaip dažosi, kaip kerpasi, reiškia, kaip plaukai sudėti, kokia šukuosina. Kvepalai ten, žinot, tai už 100 metrų, hop, jau duoda kartais. O kartais iš vis nieko nėra. Reiškia, toliau. Kaip rūbai atrodo, kokia rankinė, kokie bateliai, kokios spalvos, kaip žmogus susiderina, kiek atidengia kūno, kiek jis slepia, kiek su plaukais kartais mes slepia, makiniai dar kažkas. Viskas tai nusako apie žmogų, tai yra manieros. Eisena, kalba, kaip žmogus kalba, koks balsas švokždintis, duslus, garsus, reiškia, tembras koksai šaukia, ar tyliai kalba, ar švelniai kalba. Jau vien balsas gydo, jūs turbūt žinot, balsas nuramina. Šeimose, kodėl mes susipykstam? Todėl, kad vienas iš šeimos narių pakelia balsą. Ir sako, nekelk balso. Jis sako, tu pats nekelk. Nu. Jis sako, aš sakiau, nutil, durne to. Jinai, tu pats darys. Ir va taip prasideda, kaip šunis loti. Dėl balso, tono susipykstam. Toliau gestai. Gestai, tai reiškia, ką mes rodom, dar kažkas va. Gestus gali rodyti tik nebiliai. O mes kaip pradedam rodyti, reiškia, viskas kaip beižionės tampam. Tai labai atsargiai su judesiai turėtų būti grakštus, ranko mostai, ten dar kažkas, galvos, reiškia, linksėjimas, turėtų būti grakštus, nebeliko grakštumo, mes tokie susikausti. Toliau mimika, tai reiškia, veido mimika ir jokas. Arba ten švelniai jokimės. Jeigu moteris pradeda kvatuoti, tai baisu, net suprant. Oi, ten va. Tai visą tai. Tai visą tai sukelia, nu, vyriškų savybių atneša pas moterį. Tai va, esmė kokia. Šiaip labai didžiulį reikšmę moteris gyvenime turi būti išorė. Tačiau, jeigu kaip moteris va save parengia, kaip jinai pristato. Tačiau, jeigu nebus gražių charakterių savybių, išorė kiek nori, tiek pošk. Moteris vis tiek bus atstuminti, bus vyrui baugu. Ir matyti yra daugybė gražuolių, net kino aktorių ir dainininkų, dar kurios, kurios neturi jokių vyrų. Arba jeigu turi vienas, antras, penktas, dešimtas, niekas negali sugyventi su jom. Charakteris. Charakteris tai reiškia, tai irgi mūsų kūnas, kurio tai paprastai nematom, mes akli. Mes įsimylim kūną, o tą, bet paskui negalim gyventi su žmogum, nes pasireiškia charakteris. O charakteris yra, tai reiškia žmogaus norai, ko jis susimano iš mūsų. Mes susipykstam, kadangi negalim, ir išsiskiriam, kadangi negalim įvykdyti to žmogaus norų. O pradeda nervinti. Mes apie save galvojam ir antra pusė irgi apie save. Dėl to pykstamės. Todėl moters uždavinys išmokti moteriško manierų, kad jos padėtų jai būti kaip moterį, reiškia, ir kad jai lengviau būtų gyventi, kad lengviau būtų čia egzistuoti, reiškia, suktis toje aplinkoje. Ir jeigu moteris moteriška, vyras ją kaip priima gerbę, praleidžia, duoda, dovanoja. Moteriška moteris, reiškia, atpalaiduoja vyrą, sukuria šeimoje jaukumą, šilumą, jeigu tai moteriška. Jeigu vyriška, viskas bus blogai. Vyrų ko reikia? Vyrų reikia švelnumo. Vyrų reikia žmonos. Sakoma, kad žmona, jeigu yra žmona, jau šeima, tai jinai šeimoje gyvendina 5 roles. Žmona šeimoje turi būti kaip žmona,
tai reiškia, ką jinai daro kaip žmona. Jinai vyra visą laiką įkvėpia, eik, dirbk, gausis, reiškia, viskas, gyvenam, dar ką, įkvėpia pastovi, užtaisu. Ir vyras, gerai, nu, nu va. Moteris turi būti šeimoje kaip mama, kai vyru nesiseka, mažiuk, viskas gerai, nu, atsistosiam, ten bankrutavom, viskas gerai, pagodžia, kaip mama. Vyras gerai jau įtikinai, va, kaip gerai pasigūdžiau, nėra ką pasigūsti, gerai paverk, paverk, nieks nemato, niekam nesakysiu, gerai, mano mažiuk, nu ir vyrai kartais gali verkti, nu, vyras, gerai, tai va jau viskas, einu. Tai va turi būti kaip mama, tai labai svarbu. Ir trečia turi būti, reiškia, kaip dukra, moteris, čia irgi manieros, ką reiškia, kaip dukra, nesiginčit su vyru. Vyras kaip pareina, ha, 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 toksai, žinot, jam nepatinka. Dažniausiai žmonės kaip, mes iš šeimo pernešam visą purvą, kas vyko tą dieną su mumis, darbe, kažkur kitur, pasikraunam neigiamų emocijų. Mes negalim įsišaukti darbe, kad ir vadovas esi arba darbininkas. Su tokiu direktoriu niekas nenorės dirbti, o jeigu esi darbuotojas, tokį darbuotoją atleisi, jeigu ten pradėsim ragus rodyti, šūkauti na kažko. Atleisi, tiesiog visai tau namuose šūk. Užtat pasiimam šiukšlės energetinės, parnešam į šeimą ir šaukiam ar ant vaikų, ar ant žmonos. O taip pas mus vyksta konfliktai. Tai menkit, kai vyras pareina namo, vyrą reikia vesti į dušą. Aš visą laiką tą patį sakau šimtus kartų. Vyras, kai pareina namo, jūs neturite duoti nei valgyti, nei gerti. Reikia mažiuk, va, į dušą, čiu, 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 čiu. Vyras turi nusimaudyti. Jūs turite pakeisti jam rūbus, naujus švarius nedarbo. Ir tada jis atsijungs nuo darbo. Nes vyro psichika tokia yra, kad jis masto apie darbą pastovi, kuris bebūtų. Jis gali su jumis kalbėti, bet va, ten dirbs arba dar kur nors. Ir jis sakys, jūs pasakosis, gerai, gerai, viską girdžiu, girdžiu. O jūs jausit, kad dėmesio nėra, nesiklauso. Ir jums skaudė širdį. Va kaip. Tai vyra turite išmaudyti. Tai va, moteris turi būti kaip dukra, nesiginčiai. Nes dukra dažniausiai prieš tėvą balso nekelia. Šilni būna, tėvas myli mergaitę dažniausiai savo tai būna. Dukra. Nu, bent jau anksčiau taip mylėjo. Tai moteris turi patylėti. Moteris turi būti kaip sesuo, sakoma, šeimoje. Kaip sesuo todėl, kad jeigu vyras ar vėlai pareina, ar komandiruotės, ar kur nors, sesuo su broliu niekada nesipyksta, ilgėsi, brolis retai matosi, nes paskui šeimos atskirai gyvena. Tai va turi suprasti, jeigu vyras kažkur dirba, ar kažkur užsilaiko, kad jis vis tiek pareina pas jūs. Pas tūkstančius mokytojų iš vis niekas neteina. Gali kukuot kiek nori, kuku, kuku, kuku. Niekas neteina. Vienai reikia užmigti, vienai būti. Įsivaizduoti, kaip sunku. Visada tą reikia suprasti. Mes tik nevertinam, ką turim. Ir penktas, sakoma, vyras, moteris turi, reiškia, būti, ta prasme, seksualiai arba, nu, jausmingai patenkinti vyrą, kad jam nereikėtų laksyti pas kitas kurtizanės. Tai žiūrėjau, jau kurtizanės. Kažkur, kad man nereiktų žvalgytis. Tai moteris už to turi visada būti patraukli. Moteris visada patraukli. Atminkit, moteris turi būti iki mirties patraukli. Jeigu jis apsileidžia, ai, ištekėjau, dabar dzin. Viskas yra, turiu, visam želį jau turiu. Kaip noriu, taip čia rengiuosi, valausi, nevalausi. Viskas. Vyras pamastybės kažkur apsileido, normaliai buvo, davo siaubas, kaip pasirodo. O kiek gražių čia atėjau, kiek gražių. Ir galvo, viskas. Tai visada reikia pasitemti, visada pavojus iškils. Jūs galite pastebėti. Labai paprastai, atkreipiu dėmesį, jeigu sėdit kavinėje, vyras pradeda žvalgytis kažkur, tai... Čia šnegatis irgi, jo, gerai. Ten kažkur. Arba einat gatvę, kad kartu jūs taip kažkur, tai... Arba va, kita, jau jums signalas. Jis užvalkos ieško, reiškia, jūs jau išoriškai viduje, psikiškai jau nesat patrauklios, jau jis žvalgosi kažkur kitur, taip vojus. Jau jį kažkur, ten kažkur kažkas nuvedė. Aš kada nors paskaitysiu gal... Paskaitau jums apie moters skaistumą. Skaistumas, kiek yra svarbu, kaip mes patys atstumėm, tai vyras atstumio. Aš moteris, tai vyras atstumėm savo žmoną. Skaistumas turi šeimoje būti. Nes pas mus irgi to nebeliko. Bet šiandien mūsų manieros. Tai, aš jau Klaipėdų skaičiau prieš dvi savaitės apie manieras, bet kažkas buvo toj paskaitoj, anoji. Jūs viena, du keletą žmonių. Tai dar kartą galite paklausyti per naują. Ir jau atsiminsit, parvažiuosit namus, jau galėsit vaikams skaityti, jau bus dvi paskaitos išklausytos. Va. Tai į manieras, kaip sakiau, ateina rankų padėtis. Moteris turėtų vengti, reiškia, grubius taigių judesių, nemosikuotai. Nu, žinai, va, ten buvo, va, ten, kaip kaime matė, taip, va. Vyriškai, reiškia, dėlioja, dar su rankom. Viskas nemoteriškai, tai vyriška energija. Taip, išblaškom, stampom tokios, reiškia, stiprios lygtai. Bet stiprumas moters yra psichikoje.
ir išorėje, o ne staigiuose judesiuose, jėgoje, grakštume iš tikrųjų. Grakšti moteris nugali vyrą be žodžių. Tai va, rankų judesiai neturėtų būti staigus. Ir rankų nereikėtų naudoti kaip išraiškos priemonius. Ten, žinot, kaip rodom kažką, tai va, ten, su rankom. Ne, galima žodžių persakyti. Žodžių. Tai va, reikia išmokti ir kalbėti ir sakyti be rankų. Toliau, moteris neturėtų, kaip vyrai kartais elgiasi ir vaikais, palūtų per stalą. Matė, atsėdė kartais žmogus. Va. Tai moteris neturėtų savo kažkur ten palasnuoti, taip, kaip vyrai, va. Jinai grakšti turi sėdėti, turi išmokti sėdėti. Anksčiau kiekviena mergaitė iki 9 metų vidinės laikais buvo taip išmokyta, nu, viską savyje turėjo, visas geriausias savybės. Šventraščiai rašo, kad 9 metų mergaitė kiekviena senovi galėjo sutikusi žmogų, reiškia, viską apie jį pasakyti, jinai jau žinodavo, nuskaitydavo informaciją. Taip jos būdavo ugdomos seniau. Pas mus dabar neliko nieko. Mes nei virti mokam, nei gaminti, nei dar, kur mes paskui mokomės, kai užtekam, būna labai sudėtinga. Tai o moteris neturi baksnuoti per stalą, kažkur daužyti, reiškia. Negalima kažkam tapšnuoti per nugarą, kaip prie, nu, kažkur prieina. Moteris, nu, čia ne jos, ne manieros. Kitas gali suprasti kažkaip kitaip, jeigu pradės baksnuoti, jisai, aha, gerai. Va. Tai jūs neturit, va, reiškia, jokiam vyrui ten baksnuoti per nugarą. Tai blogo tono ženklas. Toliau. O šiaip labai svarbu, matot, mūsų kultūrai dabar paplit jau atėjo, kaip ir kultūrai jau senai, kaip mes sveikinamės, paduodam ranką, ar ne, matėt, spaudžiam, kaltais kratom, kartais šiaip paimam, paleidžiam, ir per rankas, matėt, kiek yra įvairiausių rankų, būna kaulėtos rankos, šaltos, šiltos, gležnos, riebios, ar ne, purvinos, smirdančios, pragaituojančios, taip, žmogus vieni grūko, dar kažką ten kaišė, tas rankas kažkur, nesuprasi, reiškia. Kitų būna rankos nudaužytos nagai, krūvinos, dar kažkos užlūtos. Kai kurie žmonės gal pastebėjo neturi pirštų, dar kažko. Visokiausių, reiškia. Kai kurių visai pirštai išposėlėti, reiškia, ten paduoti ten kažkas tokio riebauso. Va, visokiausių. Kitų drėgni jaudinasi žmogus. Va. Tai per rankas mes galim pažinti kitą žmogų. Tai jeigu taip žiūrėti absoliučių lygmenių, tai moteriai nereikėtų duoti kažkam tai savo rankos, kai sveikinasi, koks nors vyras, labas. Bet mes dažniausiai taip įpratom, kad pačios tiesiam ranką. Čia ne moteriškas elgesys, vyrai gali sveikintis. Jie gaunas lygus su lygiu. Kai sveikinamės, reiškia mes lygus. Moteris kai paduoda ranką, kas gaunas, jinai kaip ir nu, lygi su tokiu vyru, nebelieka pagarbos. Seniau, jeigu matėt filmuose, spektakliuose, dar čia prieš 100 metų vyrai klopdavos ir bučiuodavo moterim į ranką. Niekas nekratydavo rankų taip. Niekada vyras priplaudo ir ten pakštelėdavo. Jis ištėdavo ranką, vyras pakštelėdavo. Įsivaizduodavo, tai būtų. Dabar vyrai nebučiuoja. Bet matėt filmuose turbūt. Prašau. O ką daryti, tai matot, jūs turit mokytis manierų. Jūs turit būti toks, aš tai paaiškinsiu, kaip reiktų, kaip iš tikrųjų turėtų būti. Ką tai reiškia? Jūs kaip paduodat ranką, sakau, gaunasi kaip partnerį. Čia darbas, čia mūsų, dėl ko tokie santykiai atsirado? Per darbą. Anksčiau moteris nedirbdavo, visais laikais nedirbdavo, būdavo namuose. Darbas atsirado prieš kokias 70 metų, va, kai moteris pradėjo eiti dirbti, tapo kaip vyrais. Ir kadangi moteris, kaip dar, žemino, nemokėdavo atlyginimą, dabar jas dar žemino, jūs negauna, kas jums priklauso, visur taip yra. Žiūri, kad čia moteris taip nepadarys, arba užkrauna daugiau, negu jums priklauso. Tai jos kaip pradėjo norėti, vat kelnes siltis, kautis, kad atgautų, kas jums priklauso. Jūs nesaugios, jūs dėl to taip elgiasi. Tvari, moteris užsienį tai iš viso dabar nu, nesuprasti, ten vyras ar moteris. Tai moteris kaip gali sveikinti? Labas. Na, gražus ženklas prie krūtinės, čia yra nulankumas labas. Įvairi labas. Rankus, rankų padėtis įvairi. Ir tai rankos pasako, kaip mes susitinkam. Ir vyras įduoda, jūs galite sakyti labas. Jūs neturės ką pasakyti, jūs, labas, labai parastai, nu, va, sakys, labas, nu, jūs jau neatsidavėt, taip aš pas mus nuvaginėja energija, mes tik nesuprantam, sulygina, sužemina ir dalykiškos mes tampam, dalykiškos, o moteris neturi būti dalykiška, moteris turi būti jausminga, jeigu dalykiškai, jinai pasidaro konkretyvą, viską nori susidėlioti, o su dalykiška moterim neįdomu, verslą gali aptarinėti. Nebus va, to polygio, poezijos, to viso matymo, įsivaizduojat, kaip, bus labai ribota. Nesmagu, reiškia, kai konkretu kalbiu kaip su vyru dalykiškai. Taip, laba diena, taip, ką pirksit, ką parduosiu, viskas, taip.
jokio grožio nebelieka, dalykiškumas. Va. Tai čia labai svarbu. Todėl dar kitas dalykas, nereikia kabintis ant jokio vyro kaklo, nei ten pulžinos, kaip sikabinam, labas. Tai viskas, ką tai reiškia? Jau čia labai artimi santykiai. Čia žmona gali tik ant kaklo, dukra gali, sesuo, mama. Bet jeigu ten, reiškia, nei dukra, nei sesuo, nei dar kažkas esu, kabintis nereikėtų. Taip mes ištaškom savo skaistumą. Tai labai sunku suvokti. Čia labai artimi ant kaklo, lapti. O jau dabar pradėtum bučiuoti. Iš viso. Paskui mums sunku ištikėti. Nu, atsiranda netokie jausmai, nelieka pagarbos. Čia energija išeina. O jeigu esu ištekėjusi arba vyras yra vedęs, tai jeigu kita moteris kabinėjasi, gal tai ką reiškia, viskas jinai atjungia tos žmonos energiją. Žmonos, reiškia, vyras pradeda, jo, normaliai apsikabino, pradeda kitaip žiūrėti. Atsiranda kas? Seksualiniai ryšiai, mintise, potraukis. Nes čia ant kaklo kabinas reiškia, kaip ir atsiduoda, turi nešti. Kaip ir kabina, žinot, anksčiau nešdavo, ant kaklo apsikabino ir pasiėmė ir nešė, kažkur. Tai va, reikia tą permastyti per savo gyvenimą. Paskui kas gauna silpnėje mūsų šeiminiai ryšiai. Taip išsimėto energija. Tai va, kabintis galim tik labai artimus žmonės. Čia kalbu, moteris, kai kabinasi vyro ant kaklo, svetimo vyro, kai turi savo vyrą. Mes, jeigu turim draugės, galim apsiginti, tai labai artimi santykiai. Pasibučiuoti galima, viskas čia švelnu, moteriška. Kaip ir vyrai gali apsikabinti, jeigu jų santykiai irgi draugiški. Viskas yra normalu. Čia labai artima, širdis susiliečia. Manot, kaip čakros kartu sueina, va, dirba, pulsuoja, labai labai artima. Nes ne kiekvieną žmogų gali apkabinti. Bet jeigu aš kabinu kitą žmogų, tai net jeigu tai, nu, mes galim galvoti, kad čia dvasingi santykiai, tačiau ne, tarp vyro, jeigu tai svetimi žmonės, vyras ir žmona, tai yra vyras ir moteris, tai nėra ne šeiminiai santykiai, negalima kabintis. O. Taip mums, pas mūsų, reiškia, atsiranda kita energija visiškai, mūsų iš darko. Toliau, kas svarbu, nereikia priminėti, jeigu yra šeima, iš svetimų vyrų dovanų jokių, jeigu esu ištekėjus. Eina kalba apie, jeigu jau esu ištekėjus. O tai gimtadienis, ar tai vardadienis, reiškia, bet kokia kito žmogaus atėjusio dovana į šeimą irgi nusirbė energiją. Negalima. Ir vyras, ir moteris, ir vyras neturėtų net irgi kitam žmogui irgi kažko tai dovanoti. Jeigu su šeima nusprendžiam, tai dovanojam. Bet jeigu darbė yra kolektyvas, sakykime, ten yra moterų kažkoks tai gimtadienis, vyras negali taip savo sugalvoja sveikinti kažkokios kitos moters. Jis jau išduoda šeimą, atsiras kilė šeimoje, ištekės energija. Va. Ir moteris irgi neturėtų iš kažkokio priimti, iš darbuotojų kažkokios, reiškia, savo kažkokias dovanas ir neštis namo kažkur statytis. Tai pirmiausia, erzins vyrą, atsiras pavydas. Iš kaip biškai susipiksis, pradės žiūrės, kas ten dovanojo, kas parašyti, iš kur tas daiktas, kils įtarimai, kils nepastikėjimas. Ir tas daiktas išsiurps, reiškia, energiją. Net jeigu ten žmogus nuoji su geriausiais iš pradžių ketinimais. Atsiranda mūsų tarpusavio ryšys, čia reiškia, radio imtuvas jau stoja. Ir tas žmogus gauna kažkokią tai informaciją, paliko daiktą čia. Tai va, mes turėtume stengtis neimti iš kitų žmonių, reiškia, dovanų, iš kitų vyrų, jeigu turim šeimą. Paskui labai svarbu, matot manieros, jeigu mes draugavim su kažko, tai mums pridovanoja, kol dar neištekėjusios esam. Ir tie daiktai pasilieka, žiedelis, grandinėlė, piniginė, bet koks. Mums liktai tas fotografija, liktas daiktas brangus, bet tas žmogus jau paliko dalį savęs. Jeigu mes ištekam tam kitam mūsų artimam žmogui, vyrui, kuris bus, irgi bus labai skaudu, net jeigu jis bus labai jau ten humaniškas, mes labai pavydus esam, sutinkat? Jeigu tik vyras pamatys, reiškia kažkokį daiktelį, iš kur čia jūs pradėsit pasakoti, su Rimu draugavau, va. Rimukas paliko, va, žieduką čia. Da. Vyrui viskas. Jis gal nesakys, bet ten pradės ryti. Jis galvos, kaip tą Rimuką užmušti, reiškia. Ką čia daryti? Ar dabar dar aš su Rimuku nesutikinėju? Visą laiką kils įtarimas. Tai siūlas, suprantat, kuris kaip siurps energiją, psichinė vyro. Jis pradės darys, reiškia, įtarus, pradės uostyti, vaikščiai, žiūrėti, mąstyti, dar kur nors, va. Nu, po nuotraukas kuštis telefoną, reiškia, tikrint kompiuterį. Jeigu tik mes nors mažiausiai tokį, reiškia, kažkas kažkur bus, tai reikia suprasti, kad jeigu baigėsi su kažkokiu tai žmogum draugystė, meilės, viskas, nieko neturėtų likti, nieko. Ta žmogų reikia ištrinti, nes tas žmogus jės mūsų gyvenimą. Jis ir taip samskarą atmintį mūsų pasiliko, jeigu dar buvo lytiniai santykiai, o jeigu dar daiktai kažkokie pasilieka, tai taip ir jės. Mes prisiminsim kitais, maišysim. Kaip pas mane atėjo viena moteris,
Sako, gyvenu su antru vyru. Ir įsivaizduoja ten antras, sako, nežinau, su kuriuo čia gyvenu. Ar su pirmu, ar su antru. Sako, nesuprantu klausimo. Labai paprastai. Už pirmo aš buvau, pirmas buvo vardu Virgis, antras Rimas. Bet aš, kai gyvenu, susimaišau tais vardais. Ir galvoju, ar čia Rimas ar Virgis? Ar Rimas ar Virgis? Sako, jis klausė, nu, genu atvažiuojam, aš galvoju, kaip atsakyti, ar Rima ir Virgi? Sako, kadangi nežinau, sakau, balandėlį, gaidelį, dar kažkaip, va. Ir lovoj sako, dar, sako, lovoj, vyksta va veiksmai, žinot, tie tokie, mūsų, sakykime, malonus, ne? Sako, noriu kažką sakyti ir bijau sakyti, pasimetu, susikausto, nes nežinau, kuris čia yra. Susimaišau, užstringa atmintis, įsivaizduojat kaip. Galvoju, ar čia Rimas ar Virgis, ar Rimas Virgis? Nežinau. O jis ten vyras, žinot, jau aukstazija, o sako, aš nežinau, kuris pasimetu. Buvau, kad nepasakyčiau, kokį vardą. Pradėsiu šaukti Rimas, o gal čia Virgis? Sakys, tai su ko čia guli? Kas čia yra? Va, kaip yra. Jis susimaišiau, sako, nebežinau. Matau, kokia problema. Pasiūrėjau, tokios problemos iškyra. O tai 40 metų maždaug, o jinai pasimetė, sako, nežinau, duokit vaistų kokių nors. Neskiriu vyro. Užėna, sako, užtrumpi, nežinau, su tas ar tas, ar tas ar tas. Nes ilgai su vienu išgyveno, gal 10 metų, dabar kitas atėjo, ar ten 15 metų. Jie pradeda maišytis, pasilieka ant spaudai. Tai labai pas moterį skirtingai nuo vyro visam gyvenimu pasilieka. Tos samskarus, labai sunku jas užlaistyti, reiškia tą kitą žmogų paskandinti. Va, kažkur, kad jis išdingtų iš gyvenimo, kažkur įkišti, jis lenda per daiktus, per prisiminimus, per dar kažką. Nes moteris prisiriša prie praeities, ateities, jinai ten svajoja, visko. O jeigu dar įsivaizduokit daiktelis, viskas, jums tai primins. Todėl, jeigu išeina, reiškia, tas žmogus, reiktų, kad švaru būtų. Įsivalyti, atėjo kitas, reiškia, kitą reikia priimti. Jeigu jau taip įvyksta, moteriai geriausiai iš vis, kad būtų vienas vienintelis vyras. Vienas. Sako, vyras gali ir 5 žmonas turėti. Jis užmiršta tą antrą, trečią, ketvirtą. Jam nauja vis nauja. O, labas. Ir ten įsitina. Dėl to vyrai, mato, kai metai, jie nerūpinasi nei vaikais, nei dar kūnos, jau užsimiršta viskas. Jis puola prie naujos, jie galvoja, čia tai auksas. O paskui sako, jau nebe auksas. Va. Vyrai užsimiršta. Kitaip psichika sudaryta. Čia ne dėl to, kad specialiai. Tiesiog mes taip pat sudaryti. Tokia struktūra. O moteriai vis išlenda. Tai va, su dovanom, su nuotraukom, su dar kažko reikia labai atsargiai, kad neįskaudinti kitą žmogų. Ir kad mus negrauštų tie prisiminimai. Nes kaip bebūsim, ar mes su pirmu gyvensim, ar su antru, ar su trečiu, visada bus problemos, atsiminkit. Visada problemos, nes sueina skirtingi žmonės, su skirtingais tikslais. Iš pradžių tiek vyras, tiek moteris nori pasitenkinti vienas iš kito. Ir dažniausiai nežino, kaip gyventi, kaip susitarti. Vyras nori, kad moteris jam viską atiduotų, o moteris irgi nori, kad vyras jam atiduotų. Ir dažniausiai mes esam skupus. Aš neatsiduodu savo žmonai 100%, žmona man neatsiduos 100%. Ir prasideda konfliktai. Aš noriu kažkur, jinai nori, va ir konfliktas. Va, o jeigu dar kažkas pasimaišo, viskas. Galvojam, aha, anas buvo geresnis, anas nors rožių parneždavo. Anas dar kažko, šitas ne. Mes pradėjom svarstyti, va, moteris psichai ištraukė. Anas lovai geresnis buvo. Liepdavo taip stovėti, arba dar kažkur tai. O šitas nieko, nu, matot kaip. Mes tokie jau esam. Tai visą laimę, kad mes neprisimenam praeitų gyvenimo, būtų šis košmaras. Numirtumėm savo iš karto. Išprotėtumėm. Susimaišytų viskas. Tai va šitam gyvenime, jeigu pagyvenam su vienu, man turi tečių žmogų, jau mums ten sukasi. Tai va čia moters manieros. Toliau, rankos, reiškia. Jos labai reikšmingos išreiškia. Žiūrėkit, rankos moters kokios turėtų būti grakščios, lengvos, plastiškos, ne, tokios. Gydančios, švelnios, reiškia, motiniškos. Tos rankos yra apdainuotos. Ar knygas skaitysit, ar reiškia, poezijos, ar dar kažkas kalbės. Moters rankos yra moters, jos kitokios. Tai jūs turit labai atkreipti dėmesį, kokios tos rankos, kokie pirštai. Va. Reikia susižiūrėti, kokie nagai. Nagus yra daug, reiškia, energetinių taškų. Nuo nagų priklauso irgi, kaip mes gyvename. Nagus spalva rodo jūsų sveikatą. Atsiprašau, tai va. Lūpų spalva, veido spalva, rankų spalva, nagų spalva, gomurio spalva, jeigu tai spalvos yra rausvos spalvos, reiškia, moteris turi daug gyvybinės energijos, sveika, reiškia, pulsuoja sveikas kraujas. Tai va, jeigu jūsų nagai yra rausvos spalvos, tai praktiškai nereikia net lakuoti, tik reikia pačius nagus prisižiūrėti, reiškia, jūs sveikos. Natūraliai, jeigu vyras mato rausvos nagus, jis net nežino, bet psichologiškai jis jaučia, kad moteris yra vaisinga, jį įtraukia, reiškia, jis gali pagimdyti palikuonis.
Jis ženklų neskaito, bet ten pasąmonė taip suveikia tą energiją, kad jam užsifiksuoja, kad čia viskas yra namų, kad jinai patraukli. Matėl, kai prasideda draugystė, dažniausiai vyras čiumpa už rankos ir labai toks būna švelnus. Jis kiekvieną pirštą glosto, tai va, kartais uosto, kartais pakramto, tai va, įkanda ten. Paskui antrą pirštą, paskui ima taip už rankos, vis daugiau, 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 paskui mes jau pačios įsikabinam. Net sakoma, prašo rankos, ar ne? Nu, duok ranką, tekėsi, duok ranką, nori vesti. Tai va, rankos labai reikšmingos. Tai mes turim prisižiūrėti nagus, kad nebūtų žemio, nebūtų nulaužyti nagai, nebūtų nukramtyti. Ja. Paskui geriausiai nagai, kai yra natūralūs, kad nepriauginam visokių, žinot, čia nelipdom. Tai net natūralu, tai irgi gadina sveikatą, psichiką mūsų, reiškia, blogai kažkas, geriausiai savo. Turi būti tvarkingi. Nagai neturi trukdyti mums gyventi. Aš jau daug kartų pasakoju jums istoriją, kaip pirkau kažkada morkas, prekybos centre, į maišelius sudėjau tokius dėlius, į stovyklą ruošiausi. Ir ten, kai važiuoja ta juosta, pardavėjai bandė sverti, nes įgauna, nes svarstyklės mažos, ir jis sugalvojo perdėti, nuimti morkų į kitus maišelius perdėti. O pas jie tokie nagai užauginti. Va. Jis baigant du triš, neišeina. Va, su tais nagais, ilgi nagai. Kasininkai nereikia tokių. Nes, nu, fizinis darbas, kaip tu padirbsi. Žmonės tu įlikia, eikia, kad ten greičiau, ką ten darai? O jie neina trišti, jinai duodasi, aš pats trišau, pradėjau abu raišėm, bent ten tos morkas, čia jau duodamis, suprakaitai, nes 10 gal tokių maišų. O žinot, nežinojau, kad reiks, užmezgiau taip stipriai. Jie neina trišti, ten nekramtysi, žinot. O jie su nagais iš viso, taip krepštinėja, kad ten, va taip va. Tai paskui šiaip taip jau reiškia susitvarkėm. Paskui pabėriau monetų, jie neina surinkti monetų nuo tos dėkštelės. Va. Tai jau taip pradėjo, taip monetas skaičiuoti, išluoti. Tai ar čia, nu, nesąmonė. Jinai kankinasi, nu, ir tie pirkėjai kankinasi. Matau, ko nesąmonė, ne ta vieta. Jei reikia kažkur ten, žinot, vaikštį kažką, tai kažką tokio. Geografiją rodyti vietoj šito, žinot, va čia, kažką, čia, aš, va, toks su tokiu nagu. Tva, jūs irgi pajauskit, kur, kaip, kokie nagai reikalingi, nagų spalva, kaip dažomės, kokios spalvos. Gali išgazdinti šitą spalvą. Nebūkim vampyrais. Ha, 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 ha. Paskui tatuiruotės įvairios. O moteriai iš vis geriausiai, jokių tatuiruočių nereikia. Tai, reiškia, tai ką tai rodo? Reiškia, kažkokios problemos. Vyrai dažniausiai darosi vardus, ten genote. Įsiskiria, neina kaip ištrinti. Paskui degina rūkštis, dar persudina, reiškia, neina panaikinti metus ten savo. Mūsų dar rūkšlės, rankos pirmiausiai išduoda senatvę, turbūt jaučiat. Ten dar veidį dar patampam, neiškia, kažkaip tai varia, arba prileidžiam, va, o čia neprileisi, va, čia viskas susiraukšlėja, tai va, rankos pirmiausiai išduoda, ir paskui čia susiraukšlėja oda, jeigu kažkokios buvo tatuiruotės, išblanksta tas rašlas, spauda, nebegražu, moteriai nieko nereikia, moteris gali turėti žiedų, žiedai puošia, aišku, neiškia, išraiškos priemonė, energetiškai padeda. Jeigu mažai organizme šilumos, galima nešuoti auksinius žiedus. Auksiniai žiedai tai saulė, reiškia daug energijos. Jeigu karšta, gali sidabrą nešiuoti, visina, tai mėnulio reiškia, metalas. Taigi saulė, bet atskiesta saulė. Aš jau sakiau, kad balsas aukštas tai reiškia, jau bus silpnesnis negu už geltoną saulę, gryną saulę. Tai va su rankomis, čia labai svarbu. Ir aišku, jūs pajauskite dažniausiai, pas daug moterų šalą rankos, ne? Va. Rankos dažniausiai šalą pas vata tipo konstitucija, kas yra. Vata tipo, tai reiškia, kuda moteris, tokia manekenės. Nu, kad nevaikštis podimų, nevaikštis, tai vis tiek manekenės. Tokia kūno konstitucija. Kojo šalai rankos, tai reiškia silpna, kurio tokia organizme vyrauja vėjas, vajų. Karščiausias moteris yra pitos. Karštos, tokia, na, jas žinai, karšta visą laiką, Visas parodo, reiškia, viskas, energingos, einam, darom, dar kažkas, ugnis vyrauja. Yra kapkos, labas, nu, ačiū, kad atėjot. Lietos, rankos būna tokios drėgnos, va, putlios, tokios, reiškia, kitokios, jos jau nelakstys, taip, ahahaha, jinai ramiai, ahahaha, kuldais, kad reikia juoktis. Reiškia, tokia konstitucija. Ir kiekvieną tą kūną irgi reikia priimti, kokius jau esame. Nėra blogo, nei to, nei to, nei to. Tiesiog bus skirtingi charakteriai. Va tą reikia suvokti. Save iš visą laiką reikia priimti. Niekada savęs nemenkinkit.
Niekada negalvokit, kad jūs jau niekam tikusios. Kiekviena iš jūsų yra sukurtas palankus likimas, tik pasiimkit jį. Kiekviena iš jūsų. Kiekviena iš jūsų gali susidėlioti gyvenimą, nu, kuo laimingiausiai. Taip nėra, kad čia jau viskas blogai, jūs negraži, dar... Net ir didžiausia, jeigu, sakym, baisuoklė, gali rasti irgi gražulį vyrą. Nėra tokio, tai priimkit save. Priimkit savo kūną, savo šukosiną, tik susitvarkykit. O įsiugdykit gerą charakterį, tai jūs iš vis princesės. Visi jūsų norės. 10 vyrų paskui vaikščius. Tiek už manęs, tiek už manęs, tiek už manęs. Už manęs, ne, už manęs. Va kaip yra, jeigu geras charakteris. Tai čia apie rankas. O, aišku, apyrankės kokios, viskas, ką mes ant rankų dedam. Tai yra labai svarbu. Tai parodo, kokios mes. Toliau eisena, matot, rankų. Aišku, paskui dar eina rankų padėtis, kaip mes čia sėdėm, žinot, arba bendrai kažką. Matėt, moteris taip įsirėmė, ten dar kažkaip ten, va, vis daugiausiai mėgsta, tai matėm, būt, taip. Jūs, mat, nu, kažkaip laukus metą, aš nemoku, aišku. Bet matėt, metą taip. Išėjimą pavaizduoti. Tai irgi rodos, reiškia, dėmesį noriu atkreipti. Nu, čia visi ženklai yra. Va, ką mes darom ir ten, žinot, kažką tai daro savo plaukais. Rankų padėtis parodo, kiek mes nerimaujam, nėra kartais judėti. Va. Tai reiškia, mes labai nerimaujam, kartais susidedam taip, pasirėmam. Čia yra va tie žestai, kurie parodo, kokios mes ten viduj, jeigu apie moteris kalbėti. Eisena. Eisena tai reiškia, jeigu mes sėdėm, žiūrėkit, vienoje padėtį, tai net nematom viso kūno, bet kai atsistojam, pradedam eiti, tai matai, kaip žmogus eina per gyvenimą. Vienas eina sukumpęs, kitas aukštai galvą iškėlės, kitas krypuodamas, kitas dideliais žingsnis, kitas lėtais, kitas išklyšęs, matėte. Vien užtenka pasižiūrėti žmogaus, pėdas, kaip sakant, smėlėje arba sniegė paliktas, jau gali pasakyti, kaip jis ėjo, kokie žingsniai, kaip reiškia, pasukta koja, kurie reiškia, pėdos dalimis prirėmė, kaip eina. Čia irgi parodo charakterį, viskas parodo mūsų charakterį, reiškia mūsų vidų. Tik mums reikėtų pastebėti ir mokėti iššifruoti. Tai moteris eisena turėtų būti rašti. Vyrai eina dideliais, greitais žingsniais. Jeigu moteris varo tokia, reiškia sportininkė kažkokia, kabutėse. Kur skuba? Dabar visi žmonės dažniausiai skuba. Va. Skuba, jie patys nežino kur. Visi laksto, nes nėra mūsų protas. Nebėra vertybių, nežino gyvenimo prasmės. Nesudėliotas šeiminis gyvenimas, reiškia, mes lakstom, galvojom, ten nubėgsim, kažkur surasim, va, būsim laimingi. Iš tikrųjų, mes eidami ieškome laimės. Tai laimė atrandama net neinant. Laimė atrandama sėdint net, nereikia eiti, o mes lakstom kažkur, va, visur lakstom, važinėjom, ieškom laimės. Nors jinai randasi mūsų širdyje. Viskas priklauso nuo mūsų, va, čia mąstymo. Tai moteris neturėtų žingsniuoti ilgai žingsniais kaip vyras. Žinote, drim. Ir negrįžti turi eiti. Lengvais žingsniais. Va. Net jeigu jūsų kūno masė didžiulė, reikia įsivaizduoti, kad jums tik tai, nu, 50 kg, daugiausiai, 40 kg, 30, lengvai eiti. O tai reikia save priimti, eiti. Aš, moteris, neturėtų vaikštoti kaip ir manekenė, žinot, į vieną liniją. Taip, čik, va. Kvailai atrodys. Reiškia, jeigu pradėsit taip sukinėti, eiti, kažką pamėgdžioti. Nereikia pamėgdžioti. Gyvenime iš vis nieko nereikia pamėgdžioti. Būkit savim. Ten, jeigu pažiūrėsit aktorės, jos vaidina, mes filme jas įsimylim, jos nupudruoja, ten nusirbė, pagražina, dar kur nors. O realybėje, kai pamatai, ten iš vis nėra ką žiūrėti. Jūs turbūt pastebėjot. Ir dažniausiai aktorių, dainininkų, kas gyvenimas būna sugriautas. Jos vaidina, bet realiai neišeina gyventi. Antras, trečias vyras, vaikai, ten viskas, gyvenimas va taip išdarkytas. Tai nėra pavyzdys. Tai iliuzija. Firmose sukuria, nu, kaip turėtų būti, arba kaip mes norėtumėm. Bet realybė taip nėra. Realybė va tokia, kaip mes gyvename. Suprantate, kaip? Tai va, būkit savim. Savim, bet pajauskit, jeigu ir einat kažkur, tai jauskit, kur einat, kokiu tikslu. O visas mąstymas arba eisina prasideda nuo to, kad aš žinau, ko ten eisiu, ar iš vis ten man eiti reikia. Nueisiu gal nieko gero, iš vis ar skubėsiu, ar lėksiu. Išmokit valdyti savo gyvenimą. Tai nesunku. Gyvenimą reikia planuoti. Reikia žinoti iš vis dėl ko gyvenu, ką aš noriu pasiekti gyvenimo pabaigoje. Pamatykit save gyvenimo pabaigoje. Kaip aš atrodysiu, ką aš turėsiu, kaip aš gyvensiu. A, taip, ir kaip aš noriu. Jeigu mes nesvajojam, nežinom, kaip gyvenimo pabaigoje bus, tai jo ir nebus, bus kaoso ir gyvenimo pabaigoje. O gyvenimo pabaiga ateis labai greitai. Tai jūs turit matyti, kaip ir pabaigoje būti. Ir žinot, kaip dabar bus, kaip aš dėliosiu tą gyvenimą, ko iš vis noriu.
Moteris turėtų susirašyti savo norus, kokius jinai nori, norus turi gyvenime. Kad, nes dažniausiai, jeigu mes nieko nefiksuojam, ten sukomės, mes visko norim. O kai visko neįmanoma gauti, neužteks to gyvenimo. Dar bus daug gyvenimo. Jeigu mes nepasisotinsim šitam gyvenime. Todėl sako, moteris turi būti moterim, reiškia, kaip moteris viską gauti. Plaukai, makijažas, reiškia, ten masažas, viską, ką moteris gali gauti. Suknelė graži, namai gražus. Nu viską, kad jinai išsirptų, viską pasitenkintų, ką jau įmanoma. Galbūt viskas, aš kaip moteris visko pasitenkinau. Reikia vyro. Nes kad nereiktų, jeigu neištikėjau, gal su vyru geriau būtų tas gyvenimas, gal vėl gimsim, vėl reikės vyro. Reikia vyro. Iš vyro irgi viską reikia išsirpti. Pamelžti. Viską, aš žinau, kas yra. Reikia vaikų, aha, vaikus irgi užauginu, viską žinau tą skonį. Va. Viską išbandžiau, kaip moteris išbandžiau, kaip žmona išbandžiau ir kaip mama išbandžiau. Viskas, aš laisva, aš realizuosiu, galiu dabar grįžti į dvasinį pasaulį. O mes vėl gimstam vien dėl to, kad nerealizuojam tų aspektų, nespėjam arba neišeina. Išsiskiriam, vėl norim tekėti, vaikų nepagimdė arba pagimdėm, dar galvojam, dar ir vėl norim, nepasisotinom. Va, tai gyvenimas yra, jį galima pasisotinti čia. Reikia taip susikurti. Nu, matot, jūs dar labai jauna, bet man teko, reiškia, konsultuoti daug kartų moterims, kurios jau 50 virš, kurios pasiekė jau karjerą. Jūs sako, siaubas, senantra, kaip aš durna gyvenau tą visą gyvenimą. Pasiekė. Tarkim, kokio tinklo prezidentė yra, kokio nors savininkė kelių parduotuvių, reiškia, pačių geriausių, kokių tenais. Dar kokio nors marketingo direktorių ten kokio dėlio tarptautinė kompanija pasiekė. Nu, kas? Vyras sako, geria. Vaikai kažkur, tai reiškia, nei namų, nei darbo, nieko. Nieko, kur toliau? Yra ribos, pasiekiu, ką turiu daryti. Nes jeigu karjera reiškia, atiduodi karjerą į tą laiką, tai tas ką, nesužiūri namus? Su ko vaikai bus? Vaikų neužjungiuns, nei auklės, nei darželis. Reiškia, mes susitimėsim, bus šalti santykiai, nenorės pas mus važiuoti, nes mes neskiriam, kai jaunos buvom, reiškia, dėmesio, meilės nedavėm. Vyras, jeigu mes karjerą darom, tai sunku bus suderinti. Tas vyras, jeigu karjerą, tai aiškia, aš vyriška energija. Vyriškas bus moteriškas, vyras toksai, sakys, ai, nu tai tu įvary, kaip nors, man neišeina dar kažkur. Šeimoje retai būna du lyderiai. Jeigu du lyderiai, jie kaunasi, pešasi, nenusileidžia. Kas lyderiai dažniausiai yra? Bitos, o, lyderiai, jie vadovai. Tas būna karas, moteris su vyru kariauja, moteris sako, neduodė man atsikleis, vyras sako, tau nereikia, aš varysiu, abu darom. Būna konfliktas dažniausiai. Moteriai nereikia karjeros, moteris iš viso, mato dabar, amžiais to nebuvo, amžiais. Ir jūs negali būti, tik šita visuomenė, mūsų ta civilizacija dabar tai padarė, kad moteris daro karjerą. Bet jinai tavęs nemato. Karjerą. Jinai 8 valandas darbe ir dar namuose ir šeštadienį sekmadienį kartais atiduoda kažkam tai. Kažkam, kad jinai galėtų, kodėl moteris daro karjerą? Kadangi niekas jų nemyli namuose. Namuose nepageria, jos nemato, jos nepuoselė, jinai negali sau leisti visko, ko nori, dažyti, šokti, važiuoti kažkur. Ten, kad jai sakytų, myliu, tu graži, dar kažkur, jinai, jos niekas neišveda, jos niekas neišklausė, ir jiems pasidaro, jai liūdna ankštą, jinai išblūsta, kaip sakant, negali būti. Pasidraskylis viskas, o pasgydytojas, pasivalogus kažkur, tai aš durna, dar, neišėsiu, nori darbą, dar kažkur, viskas. Vyras sako, į durnyną. Su tokia negyvensiu, durnė, dar viskas, visus normalius, čia tau viską parnešu, tu, tau vis blogai. Vyras galvoja, kad užtenka tik parnešti. Bet nu, tai to mažo, reiškia. Vyras turi mokyti ginti 3 aspektais. Va, matot, berniukas pasakoja. Vyras turi moterį fiziškai aprūpinti, reiškia, pinigais, kad jai netrūktų. Vyras turi turėti butą arba namą, kur moterį parvesti. Vyras turi pasirūpinti, kad rūbų jai užtektų. Maisto, kad užtektų. Namų apyvokos daiktų, kad užtektų. Ir vaikus išleisti mokslo. Čia vyro tik viena fizinė pareiga, materiali. Įsivaizduojat, kaip turėtų būti. Antra vyro pareiga. Vyras kiek turi ją apginti psichiškai, tai reiškia su jo kalbėtis. Moteris yra papūga arba mažas vaikas. Vyras turi klausyti. No. O viena mane klauso. Yra 5 klausimo būdai. 5 klausimai. O kai mes bendraujame, atkreipi dėmesį. Su artimais ir su kitais. Va, koks pirmas bendravimo būdas? Kai mus ignoruojame, mes kažką pasakome, ten žinau, koks nors viršininkas, dar kur nors. Nusisuka demonstratyvų, arba, nu, kaip priešas, nekreipi dėmesio. No, aiškini ten, žinot.
net negaliu, bet ignoravimas vadinasi. Antras reiškia klausimo būdas. Mes taip šeimoje kartais, kai susipykdami, mes ignoruojam. Nusisukam, net nesigalbam. Sakai, gali aiškinti, aš tavęs neklausysiu, savaitę nesikalbėsiu. Ignoruojam. Ir ten arba vyro kartais, ar moteris ignoruoja, arba vyras moterį ignoruoja. Toks yra klausimas. Antra klausimosi forma, kai mes klausomės, bet priekabiaujam prie žodžių. Iš karto taisom. Čia nesąmonė, čia kivirčas įvyksta. Iš karto taip šeimoje mes bendraujam. Tokios manieros kvailos. Klausomės, bet priekabiaujam. Prie tų žodžių knisamės, man atrodo, tai prasideda ir karas. Trečias klausimo būdas, reiškia, mes klausomės, kas mums palanko. Aha, čia įdomu, čia nepasako, man neįdomu. O jūs pradedat pasakoti vyrui ir sakot, ryte atsikėliau, nuėjom paduko, reiškia, kažkaip su tais viduriais, vyras, nu neaiškia, man su savo viduriais, kiekvieną dieną pasakoji. Bet moteris sako, man tikrai problema su tais viduriais, vyras, neaiškink, man jau smirdė visą, net su savo tutretu. O taip, jam tas neįdomu. Bet jeigu jūs pasakojat, žinai, darbdavys pakėlė algą, vyras, nu, kiek pakėlė? Va, jam jau tas įdomu, reiškia, jam tas įdomu, jūs vėl pradėt, o paskui per pietus vėl nuėjau į toletą. Vėl, žinai, tenais raižojus, užtilk tu, kiek tu gali su savo toletu? Nu, jau užsienės, matot, jis klausosi, kas jam palanku, va. Tai čia yra, kaip sakant, trečias, ketvirtas, kai mes palaikom žmogaus pusę, kažką kitą ignoruojam, gerai, aš su tim draugausiu, tu geras, viskas, va tie durinė, neobjektyvus. Neobjektyvus, mes palaikom tą žmogų, bet objektyviam jam nepadedam, nepatariam, neginam, taip tik, nu taip žinai, klausaisi, nu. Ir tik penktas, kuris labai retas santykius yra klausimuose būdas, širgi man yra, kai aš jaučiu tas emocijas, žiūriu savo žmogų, išgyvenu kartu su juo, jį tikrai klausosiu, ne taip, kai su maturinu, nu ką ten pasakyk, aha, ką sakei, a? Ir va ten kažką darau, va, reikia klausytis, jį žiūrėti, išjausti emocijas, gyventi, ką tas žmogus gyvena. Jam sunku, tenais baisu, pergyvena. Tai iš kartu išgyveni, apsikabini, taip už rankų paėmi, reiškia, įdėmiai klausaisi. Ir tada žmogus jaučia, kad tu išgyveni, palaikai. Reiškia, susilečia du žmonės, kai kalbas, eina vienas į kitą. Va čia yra šeima, jie jaučia, kartu apsijungia viskas. Bendrai viskas yra, o ne taip, kad, nu gerai, čia neįdomu, nesakyk viskas. Ir jeigu taip mes neįsisakome, taip dažniausiai neįsisakome, viskas, moteris nelaiminga, tada jis eina ką, eina karjerą daryti. Ten išklausys, nes kas išklausys. Jis darys karjerą, atsiras pavaldinių. Nu, susirinko ten, šiandien paaiškinsiu, kaip dėl planų. Pasiruošit, klausykit. Ir ten jiems nėra ką daryti, turės klausyti, nes pavaldiniai. Nes gauna atlyginimą, suvaryti, tai va, moteris pradeda vadovauti tinklams, korporacijom, dar jos pasitikė, tokia, žinot, viena klauso jų. Va, jos irgi šeima nori, kad vyras klausytų dar kur nors. Čia nuo to. Va, jinai vadovauja, jai atrodo, kad čia jinai graži, protinga, reiškia, išmintinga, čia visi pasirašė klausyti, jinai tokia, žinot, pasitempė viskas. O vyras neklausė, ten nori tempkis. Vyras, ai, pavargau, eik tu. Ir ten, mat, pasirašė, gali ateiti su papke, su kunoje. Čia gali aiškinti, vyro nepaaiškinsi. Tai vyro antra pareiga, vyro trečia pareiga, reiškia, vyras turi būti labai dvasingas. Melsis kasdien, ir jis, moteris turi jau patikėti, kad jis yra neapgauna, jos reiškia, kad jis melsis, kad jis eina tikrai dvasinį pasaulį, kad aukščiausias gyvenimo tikslas. Va, jis nuramina, jeigu vyras yra tikintis, moterį yra didžiausia apsauga. Jis jos nepaliks, gins, nes vadovausias religiniais principais. Tai va, toks turėtų būti vyras, jeigu taip žiūrėti šeiminius santykius. Bet kur tokio rasti? Kuku! Labai reta. Tai va, mes kalbame dabar apie eiseną. Tai einame, kaip sakiau, lengvai. Nežingsniuojam, nešaukam, nebėgam, reiškia kažkur tai. Bet matot, kad normaliai eitumėm, turi būti atinkami batai. Mūsų batai dabar, žinau, kai visokie yra. Mano tokie, matėte, gali nuvirsti. Kartais moteris, jūs pačios matėte, kad apsimauna moteris ir taip juda. Gali nuvirsti, vos laiko, įsikabina kažkur tai. O tai reikia pasirinkti batus, kad galėtume ateiti normaliai. Kulniukai gan nelūštų, kartais jie ten spirokliuoja, matėt, antrą pusę, klipti. Arba ten kojos, va, taip lankstus, reiškia, kojos pėda. Turi būti saugu, moteris pėda deda, turi būti saugu, jinai neturi būti įsitempusi. Bet jeigu aukštai kulniukai, jinai įsitempia, visą laiką įsitempusi, tai ilgai nepabūsi. Venos iššoks, reikia prasidės kojų problemos, įtampa, krūvis nereikalingas, čia kaip sportė. Reiškia, pastovėjom kojų sportuoju, tai nereikia to. Būna kažkoks vakarėlis, galbūt jo, kur man reikia pasitempti, bet kasdieniam gyvenime nereikia to, nes neatsipalaiduosiu eidama. Suprantat kaip? Va turit pajausti, kad jums avalynė turi būti patogi.
Ir matėt, kaip sunku yra batus, kad normalus būtų, ne? Čia visiems sunku. Rinkėsi, netinka. Tai nusipirkai todėl normalus, pradės spaus, klibiščio ten, krenta, dar kas nors. Labai sudėtinga rasti. Bet turi užtat ieškoti, kad batai būtų jums pastovus. Kad batai turi padėti atskleisti jūsų moteriškumą. Moteriškumą, o ne jūs varginti, nesukaustyti, kad jūs galvotumėt, kaip dabar eisiu. Viskas reiškia, jūs tada jau įsitempėt, įtampa bus kūne ir veido mimikoj, žvilgsnėje, kalboje net. Jeigu batai nepatogus, jūs bus įsitempusios. Iš visi rūbai turėt palaiduoti jūs. Jūs neturit galvoti, kaip čia atrodo. Oje. Iš vis apie tai neturit galvoti. Turit taip apsirengti, kad jausumėtės laisvai. Rūbai turi spošti, o ne kaustyti. Rūbai turi atlaisvinti, o ne kaustyti. Va kaip su rūbais reikia ir su batais. Todėl labai svarbu batų forma, batų dydis, spalvos. Kiekviena spalva irgi turi savo reikšmą, jūs atėjote visi skirtingai apsirengę. Čia irgi jūsų energetika. Arba rūbai duoda jums energijos, arba atima, arba jis klaido, arba jūs padaro nežymiomis, paslepia net. Pilkos musytės, arba išryškina rūbai, atgaivina. Tai reikia visada galvoti, ką rengtis, ką viltis ir ką mautis. O. Sakoma, kad batai moteriai geriausiai žemės spalvų. Rudi, jodi, žali, vat, žemės spalvų. Aišku, vasara, na, visai kitokia spalva. Tuos pastelinės spalvos, kažkas tokio. Iš vis rūbai pasteliniai, gražus, vaivorykštės spalvos. Čia pačios gyviausios, pačios tokios daugiausiai duodančios energijos. Reikia išmanyti apie spalvas. Jeigu nežinot, gal pasklausyti mano internete irgi paskaitų ir apie spalvas, gal 7 paskaitos. Apie viską, apie formas, batų, rūbų, dar kažką. Tai apie spalvas visur. Tai yra, čia irgi energija. Jeigu mes teisingai susidėliojam, mums tai padeda. Mus pakelia, o ne, mus slegia. Depresija gali ateiti tą batį. Tai va, batai yra reikšmingi. Ir priklausys, kaip jūs eisit nuo batų. Galit kartais paprašyti, kad kas nufilmuotų. Pažiūrėkit filmuką, kaip jūs vaikštas. Vyrus, nu, nufilmuok, vyras, tai ką? Nu, nori pasižiūrėti. Sakys, visai čia prisimastėjai, nu. Kas tave primokė čia? Anantara per paskas sakė. Nu, kas toks važiuojam, pasiaiškinsim. Kas ten sakė tave filmuoti? Bet jums tai svarbu. Tai va, tai jeigu nepasitikit dėl eisenos, reiškia susikausčiusius. Reikia mokytis atsipalaiduoti. Į kokią ribę bepakliūtumėt, turėtumėt neįsitemti. Dabar žmonės labai kompleksuoti. Jis susikaustė, nedrąsus ateina, mindžioje, kranto kažką kaso, reiškia. O tai va, kaip bežionės. Bežionės tokios dažniausiai būna neramius. Nežino, kaip elgtis, nieko. Kaip pasisveikinti, kaip praleisti, ką daryti. Susikaustė. Mes labai susikaustė. Va. Nepasitikim, nebeliko nieko tų manierų. Va. Ir aišku, daug kur patapo žmonės šalti, reiškia, ko norit, pietų pertrauką dabar, uždarykit. Aišku, tas bijai, visokie valdininkai, dar kažkas, žinot, paklausti, akis plėšo. Va. Bet jeigu mes viduje geri esame, mes nieko iš tų žmonių nesitikim, nelaukim, tada mes atsipalaiduosim. Va, kaip svarbu. Toliau, tai mes kažkiek apie eiseną pakalbėjom. Va. Reikia eiti lengvai, nereikia manekenus mėgdžiuoti, nereikia kaip vyrai eiti, nemėgdžiuoti vyrui. Ir matyti, jeigu eina pora, dažniausiai iš pradžių, kai susitokėm, vyras eina savo žingsniais, tokiais, vyrus nespėjate. Va, vyras taip varo, nu jis įpratęs tokiu temu, bet jūs tikės, mažiau, lėčiau. Čia yra poros suderinumas, kad vyras mokytųsi eiti kartu. Labai svarbu, kaip mes einame. Matyt, kai mes draugaujam, mes dažniausiai va, taip nesusikabina vaikščiam. Supomės, kaip smagu jauni. Paskui duoda, moteris kabinasi vyrui ranką. Moteris turi kabintis vyrui į kairę ranką. Su savo dešinį kairę. Moteris turėtų sėdėti vyrui iš kairės rankos. Iš tų kairės pusės, va taip va. Čia jeigu aš vyras, čia moteris turi būti. Va, lovai gultis turi irgi kairėje pusėje. Tada senai vyras egins ves. Jeigu jis atsisėda, va čia atsisėstų moteris, reiškia, jinai jau vadovauja. Visur jinai priima sprendimus, jinai perima tą ryštą, jinai jau veda prie gyvenimą. Čia nuo visko priklauso, atkreipi dėmesį, jeigu neteisingai sėdit, neteisingai gulit, persidėliukit. Nes taip jūs įgausit galę kaip moteris, o vyras bus sakysit, išneš šiukšlės vakarį, sakysit, bijau, žinai, dabar dar vagis kokie sudaužys. Sakysit, žiema, nuvežk vaikus į darželį, slidu, bijau, gal pati nuvežk, nu. Spardys toksai, nu, toks Čia, jeigu jūs perimat tą vadovaujančią pusę, tai va labai svarbu, kas šeimoje vadovauja.
Reikia sprendimo teisę duoti vyrui. Tegu jis priminėja sprendimus. Sakyt, aš nežinau. Jūs sakyt, o aš žinau, mažu, tai aš irgi nežinau. Nu. Tu vis tiek vyras. Nu, nekelkit balsą. O aš tai žinau. Nu, tai pakelsit vyras. Nu, tai matai, va, tu stipri. Nu. O jūs susimenkinkit. Tai aš irgi nežinau, vyras tas, aha. Nu, gerai, važiuosiu kaip nors. Tai jo, bet važiuosiu. O jis sakyt, popiškė važiuok, popiškė, ant 20. Neskubėk, va. Vyras, patinau, ką čia aiškinė. Nu. Ne, tai aš bijau dėl tavęs, nu, kad parvažiuotum, nu, važiuok, mažiuk, nuvežk vaikus, nu. O jeigu sakys, ai, pati varau čia su durniu, va, pati vaikus nuvežk, vyras, nu, įvežk ir vežk. Ir, pažiūrėjus, vežit vaikus, nu, suprant, kaip. O čia tas, nu, balsas, tonas, viskas priklauso, kaip jūs suvaldys situaciją. Reikia mokytis. Šiaip, nu, žmonės paprastai sako, kad vyrai avinai galima jūs valdyti. Va, nu, kaip banda jie tokie, va, priklauso nuo jūsų va, to sugebėjimo, grakštumo, subtilumo, suprantat kaip? Bet aišku, nieko čia nereiktų valdyti šeimoje, suprantat? Iš tikrųjų, abu žmonės turėtų būti sąmoningi, gyvenimo užduotis, kad šeimoje bus sąmoningėtų. Sąmoningėtų, tai reiškia, taptų intelektualus, taptų išmintingi, kad būtų draugai. Aukščiausia gyvenimo viršūnė, materialiam pasaulyje praktiškai, kai vyras ir žmona tampa draugais. O kas įdomiausia? Iš pradžių mes būnam kaip, nu, kaip partneriai, kaip vyras ir žmona, bet turi tapti draugais per gyvenimą. Tai reiškia, kad nebereikia nei jokių draugų, nei tėvų, nei vaikų, nieko. Pats geriausias draugas. O pats geriausias draugas, kai gali atskleisti širdį. Gali atskleisti širdį. Aš va šitam numerį rašiau vieną straipsnį, iki vedybiniai santykiai. Yra 5 stadijos, vat paskaitysit. Reiškia, jeigu kažkam kokia 10 santuko nesėkminga, bandykit iš naujo, ten parašyta, kaip va atrasti partnerį, kaip suprasti. Va, tai, jeigu kai draugauja nepriima jūsų tas jaunikis arba vyras būsimas, reiškia, jūsų tokių kokius jūs esat, jūs negalit susinervinti ten dar save varžot, negalit atsikleisti, tu jūs taip ir būsit gyvenimo šitai, va, suprantat? Kokia su tokia su? Reiškia, aš va tokia, nu aš stengsiuosi. Bet jeigu jūs jau kaustotis neatsiskleidžia taip, paskui ir neišės atsiskleisti. Reiškia, jūs ir bijosit, jūs būsit užslopintos. O jis turi pamatyti, reiškia, jis turi jūs ginti, priimti. Nešti, saugoti vyras per gyvenimą. Va kaip yra. Tai balsas. Va, trečia moters manieros dalis arba organas yra balsas. Balsas, matote, jau garsas. Jeigu minčių mes negalim nuskaityti, gal kažkas skaitot iš jūsų. Tai, jo, tai balsą mes jau girdim. Sako, kol žmogus netveria burnos, jis išminčius. Jeigu nežinot, ką sakyt, kažkur tylėkit. Jūs skaitys labai rimtų žmogumi. Nekstėkit galvą. Taip. Arba žodį, taip. Bet jeigu jūs išžiosit, viskas. Iškart kitas žmogus supras, kas jumis darosi. Balsas nusako. Kalbos maniera, tonas, kalbos turtingumas, kiek žodžių, kaip. Iškartas aukštis, matot. Kalboje viskas yra, kalboje jau garsas, arba švelnumas, meilė ten išeina, ilgesys, skausmas, kažkas gailestis, arba ten būna prievartos elementai, baimė gali būti, pyktis, kerštas, dar kažkas. Va, tai balsas jau didžiulė energija, jau viena iš nu, stipresnių energijų. Balsu galima nužudyti žmogų, mintimis neišės, šiais laikais mes negalim mintimis nužudyti žmogaus, per silpni. Tačiau balsu galima nužudyti, pasakai, negyvensiu su tam viskas, skiriuosi. Tik žmogus gali įtkartis. Arba sakai, dink iš namų, valkato tu. Nu, greitai, mano namai. Ir žmogus gal, kur man eiti, nusižudyti. Kaip tas, va, pas mane, kur yra ligonis, sako, tai kur man eiti, nu, motina nepriima, matai, durinė. Nieko nepriima, tai kur man, kartis, dabar kartis? Kartis? Nu, iš tikrųjų nėra kur eiti. Bet gyventi normaliai irgi nenori, kaip aš sakau, va, tau labai paprasta, atsikelk ryte, mažiuk, sakau. Va, naik bulvės nuskusk, nusimaudyk, va, tau tik tai reikia, nu ką čia, šito nenoriu. Ir taip nenori, ir ten nenori tokio jo, tampi niekam nereikalingas. Va, tai balsas labai stipri energija. Ir balsą reikia mokėti išvalyti, mokėti su juo susitvarkyti. Tai, jeigu norit gimti kitomis, persitvarkyti gyvenimą, tai keiskit balsą. Viską iš kur reikia keisti. Eiseną labai sunku pakeisti. Jau eiseną tokia, reiškia, yra kokia yra. Kai savo vidų keisim ir eiseną pasikeis, reiškia. Bet jeigu balsą keisim, tai labai daug. Šeimoje, žinokit, jūs turbūt jaučiat,
Jeigu pradedi švelniu tonu kalbėti, viskas iški, santykiai pagerėja. Bet jeigu tik toną pakeliat, viskas santykiai prastėja. Tai va, atsiprašau, kas balsą liečia? Reikia pirmiausiai pamatyti, ar jūsų balsas pritraukia žmonės ar ne. Ar nori su jumis kažkas bendrauti, kalbėtis ar ne. Ar jis toksai, labas, kaip gyveni? Nu, toks skardu, žinot. Labas, arba tas švelnus, laba diena, kaip gyveni, ar ten, nežinau, aš nemoku jau pasakyti. Nu, vat nuo balsų, ar sveiki, mažuti, ten dar kur, malonybė nėra. Vat kaip jūs kalbėsit? Žiūrėkit, su vaikais vienaip kalbam, su vyru kitaip, su mama, su draugais vėl trečiaip. Tai va, tai balsas turėtų švelnėti moters, jis turėtų būti be galo švelnus. Be galo švelnus, ypač šeimoj. Moteris iš vis šeimoj turi išdalinti meilę tik tai. Vyrui duoti meilės, vyrui pirmiausia reikia duoti meilę. Atminkit, vyras šeimoj pats mažiausias vaikas. Jeigu turit du vaikus, tai vyras mažiausias. Vaikai išeis, vyras liks. Ir vyras pajaučia, jeigu jūs pagimdot vaiką, kaip santykiai suprastėjo iš šeimoj. Jūs pagimdot kūdikį, vyrui sakot, nu dabar į lovą teisi po 3 metų. Tai vyras vyrui atrodo, kad jau viskas reikia išsikraustyti. Reiškia viską, kur lysti į garažą, dar kažkas, jis sako, nu mane trukdyk, man kūdikį reiks maitinti, viskas, neleis, ką supratai, aš pavargusi. Nu, ai kažkur, vyras, kur eit, nu, kur išeit, jam viskas. Jis jau galvoja, kur išeit, kartis ar čia iš vis, reiškia, pas kitą eit, nu kur eit. Mokytis sako, neprisileisiu 3 metus, gydytojai pasakė, dabar vaiką reikia maitinti, dar vyras, jam viskas tenais. Jis jau nebenori gyventi, jam viskas ten, reiškia, stoga rauna. Tai va, kaip priklauso, kaip jūs pasakysit. Va. Tai jūs vyrui turit meilę, paskui vaikams turit duoti meilę. O kas liko jums? Va. Jūs turit apjungti šeimoj santykius, reiškia, jūs turit sujungti save su vyru ir vaikus su vyru ir su savim. Moteris sujungia. Moters gyvenimas apjungti šeimą, vyro ne. Ir jis galvoja, išvaryti kažkur. Ten neįsiu, pastatysiu, padarysiu, reiškia kažką, turėsiu, eina kautis. O namai yra jūsų. Moteris yra namo būto prezidentė. O prezidentė, va šito patalpų prezidentė, visur moteris yra, jos namai, vyras neturi šis namų. Vyro namai, šuns būtų arba mašina, arba garažas, dar kažkas, reiškia jo visi namai. Vyras neturi namų. Įsivaizduojat kaip. Nes jis ten gyvena, jis ten, kuris kad ir pareina, čia krapštų, visiems tas nėra labai svarbu, žinot. O moteris čia sukuria jaukumą. Tai labai priklauso, kaip jūs susitvarkysi tą. Tačiau vyras turėtų viską nupirkti, ką jums reikia. O kad jums būtų patogu, tie namai būtų, kaip sakant, jaukus, kad jis pareitų pailsėti. Vyras iš jūs pareina į šeimą tik pailsėti. Jis į namus galvoja, pailsėsiu pagaliau. O kai jis pareina, jis galvoja, nu dabar reikia pavaryti kažką dirbtų. O kažką turi daryti. Prikalk, nuprausk, ten įkelk, vyra, ojai, aš jau ilsėtis, o čia mane varinėja. Ašgi visą dieną variau kažkur. Jam į galvą netelpa, suprantat, kad reikia dar kažką daryti. Jis galvoja, išėnat ar būnat? Ai, būkit. Tai vat vyras taip turi galvoti, kaip jis ateina, kaip palisėtų, jūs turite jį užkrauti balsu, nu, darbais kažkokiais, turi surasti žodžių, kaip įpapratyti, norėtų kažką paklausyti. O ar mėly vyrui bus namai, jūs tai grįžta tik palisėti? Ne, jis taip, nu, tokia nuostata, yra matokia, tu dirbi kažkur 8 valandas, gaini namo, tikrai palisėta, ne? Eini. Tačiau nuo sąmoningumo priklausys. Koks vyro sąmoningumas? Jeigu jis bus dvasingas, geras žmogus, dorybingas, tai jis taip pareis namo, jis klaus, ką tau padėti. Jis iš vis eidamas jau galvos, ką žmonai nupirkti. Ar iš vis jūs sutarsit, ką jis turi nupirkti, jis užės, ne jūs ten sutašim. Į maksimą kažkur. Valė žuvis tiek ištysiu rankos iki žemės, vos parnešiau. Jis jau sakys, parvešiu, nupirksiu. Matot, nuo vyro. Kodėl? Jeigu jis dar vežios ir vaikus, ir dar supirkinės, ir dar visą kitą, tai nepersitėms? Aš dar kartą sakau, priklauso, nepersitėms. Va, masažą vedrius. Nu, gulkis. Bus, reiškia, tibeto masažą, su kojom užlipsiu. Ne, matot, priklauso vėl nuo jūsų sąmoningumo. Kaip jūs, kokie šeima, mes labai skirtingi, matot. Kiti vyrai iš jūs net nedirba, žmonos dirba. Kiti net nedirba. Kaip? Nenormalu. O šiandien pas mane buvo viena moteris, pasakojo, jinai gyvena pas uošvius. Pas uošvius ir uošvienėje puola, reiškia. Visai visokiai žodžius. O uošvienė dirba parduotuvėje. Ten kažkas prekes krauna. O vyras namuose karvė melžia.
ūkiškai gyvena kaime, o jinai važiuoja į prekybos centrą ir jinai pareina, sako, šūkoja ir ten po viso namus, reiškia, vis ateina pas mane, šūkoja, jis tu matyti gyvena jau irgi metai, 30 kiek virš, sako, nėra ramybės, o aš vis dar ant jos šaukia, reiškia, atsišaukia, nes jinai pavargus, jinai pareina kaip ir vyrai, pareina irgi namuose, nervina jūs, ne, prisikabina ten emocijos tokios. Užtat ir sakiau, kai vyras grįžta, reikia maudyti, bet jeigu moteris ten pasikrauna, jinai, aišku, jinai taip nestabili psichiškai, jinai pareina, jie viskas čia nervina, jinai prisikavina prie marčios, prie vyro, nes jinai nežino, kaip suvaldyti savo emocijas. O vyras namuose sėdė, aišku, nenormalu, jinai patapo šeimininkė, jinai kaip vyras, sako, vadovauja, o vyras toksai, va, negerai, vyras turi išėjti dirbti, o moteris turi sėdėti namuose. Bet kadangi mes neišlaikom šeimų, dažniausiai šis laikais priverstos ir moteris dirbti. Nu, menki atlyginimai, nemokam finansų sutvarkyti. Pagrindinė problema gal net nemažiai atlyginimai, mes nemokam tvarkytis pinigų, suprantat kaip. O pirmą, ką jūs turėtumėt mokytis, tai skaičiuoti pinigus. Moteris, nu, šiaip vyras turėtų, aišku, visus pinigus suskaičiuoti ir aprūpinti, bet šeimą, kad užtektų. Bet jeigu jam neišeina, jūs turite perimtą iniciatyvą ir skaičiuotis, nes moteriai labai neramu dėl pinigų. Jeigu nežino, kiek vyras parneš, arba šeimoje dabar dažniausiai būna moteris savo turi pinigus, yra savo. Jeigu toks atvejis yra, tai šeimos nėra. Jis savo pasiėmė kažką, jai duoda ten biškį, arba jis turi užsidirbti. Nėra saugumo pas ją. O kai nesaugumo, protas pasidaro nervus. Visą laiką drebi, ar išteks ar neužteks, čia vaikai čia pavalgė, dar kažkur, reiškia, chaosas moteris gyvenimą. Moteris ir vyras turi kažkur laikyti kartu pinigus, reiškia, kad ir turėti savo kortelės, bet moteris turi žinoti, kiek yra pinigų šeimoje. Nėra, kad atskirai vyro pinigai, ar čia šeimos pinigai. Jis turi disponuoti, jis turi visą teisę prieiti prie tų pinigų. Tik kitas klausimas, aišku, kaip mes susitarėm pirkti. Pirkti nereikia, kad čia pinigus prisipirki, vyras pareina, kas čia? Apie turkau, va. Va, tu nesugebi, aš va, matai, pasamdžiau tarpininkus, privežiau, nudažė viskas. Vyras, ojei, tengi iš banko, skolinti pinigai, 500 tūkstančių eurų, dar kažką. Jis, kažkau, gal mūsų? Nu, aš patraukiau, tu nekaip įdėmėsiu. Taip negalima, aišku. Reikia kartu susėsti ir žiūrėti, tokios pajamos, ką perkam. Iš vis tartės, nu, iš vis dėl ko gyvenam. Ką pirksim, ką statysim, ar reikia tokių dydžių, dar kažko. Nes už kiekvieną dydį reikia dirbti. Už kiekvieną baldą dabar žmonės išprūtėja, pabūna 2-3 metai baldai, sako, reikia keisti, o išimados išėjo. Niekas nežiūri pagal funkciją, žiūri pagal išvaizdą. O išvaizdą, aišku, viskas susidėvi. Ir einam vis daugiau, dirbam daugiau daiktų pilna. Iš vis perkate bet kokį daiktą, o pirmas pinigų taupimo būdas, pagalvokit apie funkcionalumą. Ką, kokia funkcija darys? Ar tai pasidėsit, kad jis miau, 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 miau. Turi dar pajūtit, kad miau, miau. Ar reikia to? Suprantat? Vat pagalvokit, kiekvieną daiktą, kiek jis tarnaus? Ar jis ilgamžis daiktas, gal sluša? Čia pas mus taip nėra, šiandien kiek tenka būti, reiškia, ten tokių absurdų gamina, durnyšių. Esu kelis kartus nusipirkę veidrodukų, reikia tylą kadėti, reiškia, čia yra pagal jogus, reiškia, ženklai tokie, apsaugos visur. Ir nematai veidų, veidrodukų, man žiūrėjau, nenusivežu iš namų, kelis kartus tokius nusipirkau, jie atidarai subyra, viskas. Tiesiog neprasme, iš tikrai, rėmelis iškrenta tas, kur laiko stikliuką, paskui stikliukas, ir viskas išlūst iš karto. O ten tokius daiktus prigamina. Arba kiek va tokių tašį nusipirkau, ore uoste pamenu, lėktuvė jau sėdžiu, dėlį atlėkė, ar ne, Maskvoje turbūt jau buvom parskridę, Kirovė turbūt lagaminus čia Lietuvos lagaminą, atlėkė, sako, keleiviai ten kažkino išbirėjo lagaminas. O aš buvau Indijoje nusipirkęs tašį, galvoju turbūt mano. Išeinu, kurią, žinot, ten krovė viskas išbirėjo, nei kaip sugrįvėm su ryšnika. Ten bet ką, iš esmės nusipirkė su plyšta. Nu, taip daro, iškai, kaip vienkartiniai kažkas tokio. Tai va taip ir namuose mes, ką perkam, turim pagalvoti. Moteris geriausiai žino, aišku. Bet nereikia prisipirkti visko per daug. Reikia apskaičiuoti, pasižiūrėti, pagalvoti, neapsikraut daiktais. Va nuo to, kur važiuojam, kur keliaujam kartu, dar kur nors reikia apskaičiuoti, nes reikia dirbti daug paskui. Tai va moteris turi valdyti pinigus, turi žinoti. Sakoma, moteris turi turėti pastojį kišenpinigių. Kišenpinigiai, kad reiškia, jinai nesivaržytų, neklaustų vyro, čia duok man tenais, reiškia, nori kokį pampersą nusipirkti. Vyras, tai per tą mėnesį pirkai. Nu tai ką, bet jau išėjo. Nu, ne, taupai reikia. Va, jam gali taip, jam nedaiti, gali tokių subtilybių net nežinoti, suprantat kaip. Jis neturi kontroliuoti, reiškia, moteris tas jaučiasi suvaržyta, kai ubagė. Nu pačios, tai pačios, bet matot, o kur vyro pinigai?
Nu, negali būti, aišku, vis tiek kaip susitarėt, reiškia, kiek jums reikia. Moteris to pačiu, aišku, neturi būti išlaidi, jinai turi mąstyti, kur tos pinigus dėsim. Moteris irgi turi mąstyti apie šeimą, kaip ir vyras turi mąstyti apie šeimą. Pinigai pirmiausiai skirti šeimai, ne man. Bet galbūt reikia man ir pasidažyti, ir plaukus susitvarkyti, ir nusipirti ką. Geriausiai tai suderinti su vyru, reikia susitarti sumą, kiek aš galiu savo išleisti. O kur jau kartu berkame, kažkokį tai stambesnį daiktą. Galiu išleisti ten 20 eurų, pati 30, nu, savo pirktis ten 40, bet jeigu 50 eurų, jau susėdam ir tarėmės, ar perkam tą daiktą, ne, tas nebus konfliktų. Vyras bus informuotas, kad tu pasirinksim, reikia iš ten padėtų parinkti suknelę, dar kur nors. Nu, o taip, moteris visą laiką turi stengtis patikti vyrui. Ne visiems žmonėms, ne sau, reiškia, bet vyrui. Jis turi jausti, plaukai tai patinka, kvepalai patinka, dantis patinka, makiažas tam patinka, suknelė patinka, rūbai. Ar patinka vyrui? Nes vyras ieško visada akimis, kuri gražesnė, kuri gražesnė. Turi būti gražiausia būti, kad jisai manimi didžiuotųsi, kad jis patenkintas būtų, kad va, aš einu šalia jo ir jis tikrai laimingas jaučiasi, jam nereikia ten žvalgytis. Kažką tai. Va taip, užtad moteris visą laiką turi būti pasitempasi. Va kaip svarbu. Vyrui tai labai svarbu. Žiūrėk, kas šalia jo, kaip jinai reprezentuoja. Tuo mes iš pradžių taip vaikštome, paskui iš parankės, o paskui sakai, aik už nugaros, arba aik pirmą, reiškia. Nu ir ten eina jau, reiškia, pora, arba nesikabink jau, nu kaip čia atrodysim durnai, nu aik šalia, taip va. Ir taip dar moteris nori įsikabinti, nes, ak palik, aik, sakau, čia, nu. Ir eina būtų taip, čia solidus, taip, žinot, va, va, atkulniuoja paltai, ten, klarešiai, nu, labą dieną, čia mano žmona, va. Arba iš vis. Pašigonus matėt kaip? Pašigonus iš vis pirmą moterį svaro, daiktus neša, sutašėm, o vyras eina už nugaros už 5 metrų. O taip va. Tai pas mus irgi taip. Ateina amžius kokie 40 metų, mums jau gėda. Žmona vyras pažiūrėjo, jau stora, eik kažkur. Jie gėdėsi formų. Nors vienmečiai, nors buvo draugai, nors mylėjo, viskas nebeliko nieko. Į kūno formą bežiūri, nebe į charakterį, ne tai, kad jie vienas kitą turi saugoti. Va kaip yra, nebelieka santykių. O paskui iš vis ateina koks 50, vienas į savo pusę važiuoja, kitas į kitą, bendrų hobį nebėra, bendrų interesų nebėra, atšala viskas. Vaikai išėjo ir tiu, nebežino ką daryti. Ir prasideda kaip, reiškia, mirtis. Galvom, kada numirsim, viskas, vienišumas, dar kažkas. Tai moteris atsakinga, kad visą laiką išlaikytų tuos santykius, suprantat? Kad ir 80 metų. Viduj tai mes nepasensam kaip sielos. Kūnas tik tai nu, susinešiojo, bet jausmai gali išlikti. Ar artimo žmogaus, kad čia artimas mano draugas, su juo gyvenu visą gyvenimą, pats geriausias neišdavė, kartu išbuvom, visus išbandymus praėjom. Nes visas gyvenimas yra išbandymai kiekvieną dieną. Nėra taip, kad nebūtų išbandymų. O tai moteris viską tą dėliojasi. Žinot, šeimoje turi susikurti planą, kaip jūs išgyvensite iki 100 metų kartu. Nu, to turėtų būti padėti. Ką mes, vat, kad, kaip mes išgyventi, ką mes norim turėti, kai 100 metų būtų, kaip mes būsim. Va, kaip svarbu. Tai aš žinau, kad galėčiau pasakoti į begalybę. Žiūrėjau kažkas į laikrodį, žiūrėjau į telefoną. Iki kelių jūs išleido. Kada pasakė pareiti? Iki 8, ne? Tai, ar įdomu šiai bendrai? Aha, labai matot. Tai atvažiuokit pas mane. Galit gyventi. Aš turiu vienuolyną, pas mane gyvena nemažai žmonių. Galit atvažiuoti, jeigu norite kažkas pagyventi. Dieną, savaitę, mėnesį, metus, visą gyvenimą. Va, jeigu nėra net savęs. Yra keletas, jo. Yra vienas, va, ir iš Klaipėdos pas mane gydosi, sunki liga labai. Taip, aš jam sakiau, palikau žmoną, vaiką atvažiavau gydėsi. Reiškia, kitą priėmiau mūsų žmoną. Čia jau 40 mečiai. Kitą irgi pasiėmiau, žmona buvo sudaužyta. Sakau, tai kas davė visą, jis sako, davė. Sakau, teik. Nu, pagyveno jau mėno. Žmona atvažiuoja, pasirodo, kad jinai pati ten puldinėje, jam ramybės nėra, sako, paimkite, tai traukite, aš nenoriu jos, jinai nu mane nervina. Čia, sako, čia mane surado. Aš taip bėgu ir čia nėra ramybės, čia atvažiuoja, vis tiek nisa protą, negaliu. Jis sakau, dar reiškia, negalit kartu gyventi. Ne, negaliu. Sako, įsakykit man, jūs įsakykite, kad aš viską darysiu, o jos neprileiskite. O šiandien jų žodžiu, sako, neprileiskite. Jūs įsakinėkit, jeigu jinai ką nors pirma jums, tegu pasako, jūs man įsakinėkit, aš viską padarysiu, neprileiskit tik jos. Va, va taip, va, tos yra, o jinai galvoja, kad jis visam, jau pasilik, žinot, va, jinai, aišku, jinai pergyvena, kad jis galbūt jau nebegrįš.
O man reikia, kad jis pasiliktų. Man tik norisi, kad jis būtų ramus, nesusinervintų, kai jinai, nu, žodžiais kažką sako. O jinai išsako, sako, jis susinervinti, duoda tas jai. Jinai išsako, jinai man sunervuoja, sako, ir jūs duotumėt jai. O jinai sako, paskui jinai čia šaukė, kartu sėdė, čia buvo jau pas mane, reiškia, konsultacijai. Jinai sako, tai sako, kam jie mušė? Jinai sako, ne tik mane mušais ir mamai duoda. O, aš taip sužinojau, mamai duodė? Nu, sako, biškė. Taip žinote. Sako, kodėl mamai duodė? Jinai sako, tėl žmona, jis mamai ne tik duodė, bet jis smaugė, va taip, smaugė. Sako, smaugė. Nu, biškė, sako, šaukė. Šaukė, aš nebegaliu ištverti, sako, biškė, pasmaugiau. Va čia sūnus, 42 metai. Mano toks gyvenimas, kaip būna. Čia dabartis, o tokia mano kasdienybė. Sudėtinga. Tokie pacientai. Tai va, tai, ką aš noriu pasakyti. Man labai smagu, kad va čia tokia studija. Malonė aplinka, tėlė. Kaip muziejų sėdim. Va, labai jauku. Kaip namuose. Tai, ačiū Jums, kad atėjo šiandien. Visada kviečiu ateiti paskaitas. Aš savo paskaitas, kur skaitau, visada įdedu į Facebooką. Mano Facebookas Ananta Radas. Interneto svetainė ananta.lt. YouTube yra mano gal jau kokie 7 ar 800 paskaitų, dar daugybė neįdėta. Jūs gal porą metų klausytis po vieną paskaitą. Aišku, geriausiai visada susitikti artimai, taip, kai vienas kitą matom, tai kitokia energija. Ir man labai smagu, kad jūs ateinat, va. Nu, man reikia tokio bendravimo, kad aš galėčiau kažką tai atiduoti, ką žinau, ką esu patyręs, ir mane tai džiugina. Todėl, kai būsiu Klaipėdoj, jeigu jūs užsiregistravot, mes visą laiką pranešėm, reiškia, kad aš atvažiuosiu. Šalia visada skaitau Palangoj, dar kitos paskaitos būna Gargžduose, Kretingoj, nu ir čia. Bet Klaipėda, kadangi didelis, aš tikrai kažkada sugrįšiu. O mes vėl gersim arbatą, jūs gal neišėkit. Ir aš papasakosiu toliau. Tai jūs galite paskaityti YouTube, paklausyti YouTube įvairių paskaitų. Ir galite atvažiuoti į stovyklas, jeigu norit. O čia, kaip sakiau, bus šventojų, nors vienai dienai. Tiesiog atvažiuokit vienai dienai, sekmanį, kai bus iniciacija mokinių, arba kai bus dainininkai. Šitame žurnale, matė dar žurnalą? Va. Čia yra skelbimai visi stovyklų, viskas sudėta. Čia yra įvairių straipsniai, galite pasiskaityti, kas liečia sveikatą. Nu, visko čia yra. Ir... Jo, prašau. Ir jeigu kas, galite atvažiuoti pas mane, jeigu yra kokios problemos, galite atsėsti į mašiną ir atvažiuoti, 2 valandos kelio, pusantros valandos kelio ir galim pasitarti, jeigu kažką savyje turit, ką neįsprendžiama tokio. Kaune? Aš kai šį duris noriu pastatyti, reiškia, didelį miestą, miestas tiesiog, ne, bus apie 40 namų gyvenvietė, bus, reiškia, vaikų namai, senelių namai, psichinės pagalbos namai, bus, reiškia, viešbučiai, bus, kad žmonės galėtų apsistoti, jogos centras, ajurvedos centras, kaimo turizmas. Tai va, noriu pasakyti, kad galima būtų žmonėms padėti. Nes šiais laikais žmonės turi įvairiausių problemų. Tai va. Tai Kaišiadorių rajone bus pirmą kartą toj žemėj, kaip ir festivalis, kad žmonės pamatytų, kas ten yra per vieta, kad supažinti su projektu. Ugnies ritualas bus, paskui, reiškia, maistas bus, prasadas va, vegetarinis. Mugė vaikams, ten yra 2 upės, Neris ir Žiežmara, labai graži vieta. Tai tiesiog toks laisvalaikio praleidimas vienos dienos. Ką dar norit paklausti? Švituoti? Nu, jeigu mokdai švituoja, reiškia, jie sunku priimti sprendimus, jis svarsto, čia kaip svarstyklės, matot. Tai reikia stebėti save, reiškia, mintis taip lakstų, reikia susikonkretinti, matyti kiekvienos dienos dienotvarkę. Žmogus kaip gali sutvarkyti savo gyvenimą? Susidėlio dienotvarkę. Jeigu jis nesusidėlio dienotvarkės ir viskas išdarkyta, tai jūs švituosit, nežinosit, kur pulti, bėgti. Reikia keltis iki 5:30 kiekvieną rytą. Kiekvieną rytą. Reikia pusryčiauti kiekvieną rytą. Moteriai tai labai svarbu. Reikia pietauti tinkamą valandą. Vakarienę galima atsakyti. Ir eiti laiku miegoti. Ir nebešvituosite. Iki 10. Valgykit. Bet nereikia vakare valgyti moterims saldumynų.
Saldumynai moterims tik tai iš ryto, per pusryčius. O paskui viskas eina į kūną. Va, prasideda problemos. Vakare valgyti 2 valandos iki miego, vėliausiai iki 8. Kitaip jūs nepalysėsit. Moteriai labai svarbu, kad palysėtų psichiką. O psichika ilsis nuo 9 iki 12. Todėl turite iki 10 atsigulti, kad protas palysėtų. Nes jeigu moteris neįsimiega, ne kitą dieną nervuota. Jie viskas nervina, pyksta, suirzusi. Tai va labai svarbu įsimiegoti. Moteriai nereikia dėlio skėzių, ten po šaltų vandenį, grindų kažkokių gulėti. Jis neturi minkštai gyventi. Jis neturi būti nu, tokia kaulėta, kieta. Va taip. Melskitės garsiai, melskitės. Ant vaikų negali, ant nieko iš jūs nereikia šaukti. Melskitės. Matot, labai paprastai, kadangi jūs prisirengate emocijų, ir paskui, reiškia, emocijos, tai ką reiškia šiukšlės. Jūs kiekvieną dieną nusimaudote, kiekvieną dieną keičiatės rūbus. Bet mes nekeičiam savo vidaus, nėra kur padėti savo minčių. Matėm, girdėjom, perskaitėm. Garsiai melskitės. Ryte, kai atsikeliat, yra 3 maldos būdai, kaip susitvarkyti savo vidų. Pirmas būdas, ryte atsikelkit, atsisėskit ant kėdės, ant lovos, ant žemės, lotoso padėti ar taip. Ir palinkėkit visiems laimės, sakyt, aš visiems, garsiai reikia, aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės. Ir taip kokius 108 kartus. Kitas būdas. Nu tai toks ir vyras, jeigu jūs jau neleis net laimės linkėti, sakyt, čia mano meditacija, čia gražiai, aš linkiu visiems laimės. Nešauk, tai nereikia, aš visiems linkiu laimės. Tai kamina irgi pradės galvoti, kad savo girdėti, aš visiems linkiu laimės. Na, kiti virtuvė, įspinta. Aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės. Va, taip reikia. Jeigu šito nenorit, galit pasimti rožančių, rožančių pasimti ir... Ir kiekvieną dieną tėvė mūsų galit sukartoti. Va, pasimat rožančių. Ir jeigu žinot poterius, sako, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesiai šventas tavo vardas, tėtinė tavo karalystė, turi kiekvieną žodį girdėti. Kiekvieną žodį reikia klausytis. Į protos nurims. Taip išsikalbėsit. Ir nebus liūdna. Kadangi aš esu bakti jogas, aš kartuoju mantrą, maha mantrą. Aš kasdien sukartuoju 16 ratų, reiškia. 16 ratų tai išeina apie 2 valandus laiko. Aš mantrą kartu, aš sakau, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ir aš matau kiekvieną žodį girdžiu. Ir aš tada galiu koncentruotis bet kurioje situacijoje. Iškai mano protas nelaksto. O tada žiūrėjau, galiu čia parą būti, galiu dvi, bet kas gali būti, manęs, nu, aš nesusidirginsiu, ta prasme. Išmokstu koncentruotis, tai nuramina kiekvieną dieną tai treniruoti. Tai tokia koncentruotis, bet kokia situacija, pasakyti, padaryti, tampi ramus. Jeigu jūs net lieka tokių praktikų, nelinkit laimės, reiškia, nesakote mūsų, arba maha mantra, protas bus neramus ir jūs iš vis negalėsite įsakyti, jūs nervuositės, šauksite, nes pas jūs susikops, šiukšlės tai turi kažkur išeiti, verksite, bet dar labiau reiškia, šiukšlės užlapinat, jeigu verkiate, neatsipalaiduoja širdis, šiukšlės užlampa, jos neišeina, jos ten nugrimsta. O reikia išeiti, va viskas, kad išeitų. Va kaip reikia praktikuoti. Kitą kartą galėsiu pamokyti. Kas dar? Aš turiu tam dalą klausimą. Man visą gyvenimą įkina, kai aš su kažko važiuoju. Tai vairuojant, ne, autobusą, kažkas vairuoja šalia visą laiką. Tai labai nepriešo. Gal yra kažkokia priežastis. Kai sėdi šalia, kažkas... Jau nesijaučia saugi. Jums neaišku, reiškia, ten matot, kur veža, kaip veža, jūs išlinguoja. Kaip pat jūs vairuot savo gyvenimą, suprantat, va, pasimėt vairą, jūs pati matot, o čia veža jūs nesaugi. Jeigu kažkas apglėptų jūs, reiškia, priglaustų, jūs nepykintų. Bet jeigu sėdat pati, jūs nu, nevairuojat, nepasitikit, reiškia, nesaugi jaučiatės. Žinai, nesaugumo jausmas, kuris nuot nuo mažens įdėtas. Iš praeitų gyvenimo, iš dabar. Gal mama neglubuoju. Mama geri santykiai? Nu, gal kažkas, tai reiškia, tėtė yra, neglubuoju. Viskas gerai. Nu, tai gal... Jisai vienintelis, kur važiuoja, dabar visą gyvenimą su vienintelis. Nu, matot. Tai reiškia, tėtė saugo, visi kiti nesaugo jūs. Jūs nesijaučiat saugį pasąmonį, jūs bijot.
kuris veš, kaip ten bus pasąmonė, jūs net nesuvokia, to saugumo jausmas įsijungia. Tai va, tėtė dabar vyras turėtų perimti, jums turėtų būti saugu, kai važiuosi, nebepykins. Turėtų keistis. Čia dėl nesaugumo. Paprašykit. Jo. Vis tiek nedovanoja. Nu, nemokat prašyti. Nereikia sakyti, neperki, tu man vis neperki už nisai, va, vis neperki ir neperki jokių dovanų, nupirk. Gražiai reikia. Pirmiausia, žinot, kaip yra būdas? Mažiau, važiuojam, tau ką nors nupirksim. Važiuojam, jis sakytų, ką man nieko nereikia. Reikia batų, žiūrėk, kiek nešioju, viską, žiūrėk, kokios kojinės. Tai pati nupirk. Nu, kaip aš tau nupirksiu, važiuojam įsirinksit. Važiuoti į prekybos centrą, ieško, kad jis matuotųsi viską šitai, nuperka, kad jam jau patiktų. Sakykit, nenorėjau prašyti, bet gal man biškai kokį nors vieną, kokį, nu, kažką tai tokį, nu, to pačio atvažiavimo, kad jau atvažiavau šitai, įsiprašykit, nu, dabar vėl, man tai nereikia, nu, bet aišku, nu, tau tai nupirkom normalius, man čiučiut, nu, kažką, tu kreina biškai, nu, gal man kažką, mažim, nu, einam, nu, čia kaip mažą vaiką reikia, suprantat, praštinti, va. Nu. Nu, matot, tą vyrą, jeigu čia jau kaip vyras, nu, čia vaikinas, jaunikės, tai paskui, matot, jūs visur jį turėsit kviesti, jis nesavarankiškas, reikia ieškoti, kuris jūs kviestų, laukti, jūs turite išsigudyti tokias savybės, kad jūs pats tas vyras kviestų. A, tai matot, nuo jūsų priklauso, kokią jūs aplinką sukuriat, žinot, kiek jį įkvėpėt, moteris vyrą įkvėpė. Sako, dėka moters, vyras gauna ką? Reiškia išmintį, protą, turtai ateina, grakšti kalba, ramybė, reiškia, ir dvasingumas, dėka moters. Vyras, jeigu galvoja, kad jis pats viską gauna, tai tuščia, viską duoda moteris. Jis tai, jinai yra jo antra pusė, užnugaris. Va kaip. Tai, matot, jūs turit, kadangi tai, nu, neišmokė šeima, kurio jis gyveno, tėvai negerai gyveno tarpusėje, taip ilgės, jis negavo to pamokų, tada žmona turi damokyti. Bet jūs atsakingos reiškia kaip mamos, kad savo sūnus taip išauklėtumėt, kad jie, sako, moteris turi ką išmokyti berniuką tikėti Dievo. Kad jis kai užauks, reiškia, jeigu jis tiki Dievo, globos reiškia savo žmoną ir savo mamą. O kartais mes išauklėjom, berniukas globoja žmoną, bet mama užmiršta. Bet jeigu berniukui bus įdėktas šventą išrašo Dievas, jis globos ir mamą ir žmoną. Neskirstis jų, reiškia, jis duos meilės ir mamai, tiek kad jinai jaustųsi, kad svarbi ir žmonai. Ir žmona nepavydėtų, kad jis mamos vaikas. Tai va čia nuo jūsų jau priklauso, jeigu vaikus auginate. O jeigu uošvienė neįdėjo to, tai jūs turite labai subtiliai, reiškia, tą vyrą užsiauginti. Jūsų rankose jis yra. Subtiliai ieškoti, žinot, kas kaip. Sako, moteris turi žinoti 64 sarasvatės savybės. Kiekvienoje moteryje yra tiek savybių gerų. Jeigu jas jūs žinotumėt, jūs bet ką galite sutvarkyti, bet ką, bet kokį priešą, net priešą galite nugalėti. Aš rašau knygą dabar jau antrį metą, vis neparašau, vieną užbaigiau. Ten bus kaip vadovėlis. Vat aš atskleisiu visas moters, tas 64 savybės. Ten taip gilu, taip įdomu. Tai mes žinom, bet nemokam pasinaudoti. O čia galima, kai sužinai, nu, kažką išmokyti, pritaikyti, tai pabiškį atsiskleidžia. Per visą gyvenimą gali atsiskleisti. Kokia tema? Reikia pažiūrėti, gal yra. Nepamenu. Gali būt, kad yra. Kas dar? O kas jungia porą jau 40 metų kartu, o viską, ką pasakojo moteriškumo nulis, mano akimis žiūrint, bet jie kartu. Kas? Saugumas, pripratimas. Žinot, pripranti, nu kur jau dingti, kur skirtis, kur eiti. Nepadarysi naujo gyvenimo, turto nebenusipirksi. Priklausomybė, baimė reiškia. Nu kažkaip gyvenam, kažkas būnam. Menka energija, tokia materiali. Šeimos iš viso, matot, šeima pereina, turbūt žinot, 7 stadijas šeiminiam gyvenime. Jeigu mes ginčiamės su sutuktiniu, pykstamės, nu, ginčiai vyksta, susipykstam, nes tik kalbam kartais. Tai yra trečia tik šeiminių santykių pusė. Tai dažniausiai žmonės taip ir išgyvena visą gyvenimą iki gilios senatvės trečioje santykių stadijoje, jeigu pykstasi. Pamatė savo senelius, ginčiasi, ten, ai, tu durnas, tu pati, ai, senas, dar kažkas. Trečia stadija. O yra 7, reiškia, jie nepraėjo visų dar 4, jie nepasiekė laimės. Senatvė arba žilumas tai nereiškia laimės, kad mes laimingai nugyvenome.
Tiesiog mes priprantame, nėra jau kur dingti ir gyvenam, taip dabėginėjom savo dienas. O mes turėtumėm realizuoti, kaip sakiau, turim patapti geriausiais draugais šeimoje. Kas dar? O, kaip įkvėpti? Sudominti. Kaip sudominti? Prašyk, pabiškutį. Ne viską, jam žinot, jeigu visą namą būtų, jam ten pasirodys, o jie, čia daug. Kažką nu mažą pradėkit. Vonio sakyt, va čia vonytė reikia paremontuoti, arba tą virtuvytį. Kažką mažą, pabiškį. Aišku, vyrui reikia duoti ir palisėti. Suprantu, reikia pažiūrėti, kad jis tikrai pareina pavargęs, bet ką jis daro, kad palisėtų, ar jis žiūri televizorių, ar jis miega, ar knygas skaito, ar su draugais važiuoja. Koks tas darbas, gal jis ten reikalingai daro kažką, tai žmona turi peržvelgti, matyti, ar jis tikrai ten dirba, gal jis nusivaro, išnaudoja, suprantu, žmona turi ginti vyrą, kad jis neįsišvaistytų, gal su draugais prabūna, o gal darbdavys 10 darbų užkrovė, reiškia, jam neatsilygina už tai, kas ten darosi, gal jam reikia pas gydytoją eiti. Pas dantys, moteris gina vyras savo, jinai jaučia subtiliausiai, kokie draugai, kas, kaip ištraukti, kad jis ten neišsidraikytų. Vyras gali naiti ir naiti, vyras kai naina ten, jis nebemato nei šeimos, nei vaikų, nieko, jis varo darbe ir darbe. Tai žmonos uždavinys pritraukti. Jis turi būti magnetas, jis turi būti tokia įdomi, kad praleidžia signalą, mimi, vyras kažkur, o, reiškia taip va, jis jau, jau, jis jau, kad jis bėgtų namo, valgį turi ruošti, suprantat? Tai, kad matot, vaikai atsirastų, jūs turite planuoti, ne taip, kad atrodo yra, o jei, taigi neplanavom dar, nu tai ką jie, tie vaikai jės, nu. Bet tu nežinai, kas bus, vis tiek, mes žinom. Ne, suprantat, kaip nežinot, tai pirmiausiai vaikus reikia planuoti ir įsivaizduoti, kas tie vaikai. Vaikai tai ateina kas, reiškia, mūsų mokytojai, vaikai ateina mūsų skolininkai, reiškia, per vaikus atdirbinėjom karmą. Karma tai reiškia skolas. Dažnai ateina tam, kam mes čia pasiskolinam pinigų ar dar pridarom kiaulyšių ir neatsilyginam, paskui ateina kaip vaikais. Mes taip jiems atsiema iš mūsų skolą. Galvom, čia nemiega dar kur nors, o ten mano kaimynas. Koks nors dar kur nors. Mes ant tiek naivus, suprantat. Jūs net nežinot, kas ateina kaip vaikai. Gali ateiti, aišku, kaip vaikai mūsų tėvai, mūsų vyras, mūsų žmona, įvairiai gali ateiti. Bet... Ne, kaip gyvenė, ne, nebūna, kad aš išėjau ir aš čia gimsiu vaikų. Reikia numirti. Iš praeitų gyvenimų. O tai jeigu daug nori, tai reiškia, daug skaudų, tai nebūtinai, reiškia. Gali būti, reiškia, kad ten prisižadėjot kažką. Įsivaizduojat, mesgi dabar degraduojam, mes praeitį buvom tauresni. Buvo kitų laikai, geresni, nuoširdesni laikai. Šeimininiškesni laikai davo mūsų skaido, nu, mes nebelieka vertybių. Tai iš praeities gali belstis daug kas pas mus, gali skolinti. Karma tai reiškia, jūs žinot, kaip dabar gyvenat? O jūsų amžius jūsų čia. 155 trilijonai 20 milijardų metų, juk kiekvienu iš jūsų čia, tiek jūsų metų turite. Visi čia. 155 milijardai, trilijonai, atsiprašau, ir 20 milijardų. 155 trilijonai ir 20 milijardų metų. Ot, tiek jūs gyvenat, ir aš tiek gyvenu. Ir čia gimstam ir mirštam. Mes amžini kol kas vergai. Gimstam, mirštam, senstam, sergam. Keturios kančios. Ir neįsivaduojam niekaip. Vis nesuprantam, kokia gyvenimo prasmė. O tai turim atbūsti. Kitaip vėl nusensim, gimsim kitą gyvenimą. Vėl kita žmona, vyra, kita aplinka. Neaišku, kur čia pakliūsim. Vėl viskas taip kankinamės per amžius. Kažkiek mes atbūdę, nes jūs atėjote į tą paskaitą. Jau pas jūs kažkas tai yra. Bet to maža. Gyvenimas labai greitai prabėga, patikėkit. Man teko daug matyti, va, kurie, net mano ligonių daug yra išėjusių, kai atvažiavo vėžio, ketvirtą stadiją, dar kažkur atvažiavo gydytis. Tu ten bandai kažką, bet jie vis tiek prisirišę prie šeimos, dar prie tokių niekučių visokių. Ir jis dar kartą gims. Tai tu reikia prabūsti, reikia suprasti, kokia gyvenimo prasmė. Tai va, šeima yra ta vieta, kur mokomės mylėti. Iš tikrųjų, šeima nei daugiau vyras ir žmona turi išmokti nors vienas kitą pamilti. Mes Dievo nemylim, mums iš tikrųjų reiktų Dievą pamilti, bet mes negalim savo artimą pamilti. Tai vat turim mokytis pamilti vyrą, o vyras žmoną turi pamilti, besąlygiškai. Pirmiausia, vyrą žmoną pamilti, žmoną vyrą. Paskui vaikus bandai pamilti. Pamilti reiškia priimti, koks jis yra. Paskui savo tėvus priimti.
paskui uošvę nepriimti, kaimynus, giminės priimti, paskui visą Klaipėdą priimti. Suprantat, tai tiek žmogus praplečia tavo savo sąmonę, tai jis gali išeiti. Kol mes nepamilstam, mes, žiūrėkit, mes nesugyvenam nei su vienu vyru, nei su viena žmona, antra, trečia, nepamilstam. Ir vėl gimstam, kad mokytis mylėti. Tik viena sąlyga, ko, čia mokomės mylėti. Nėra šeima, kitos nėra užduoties šeimos, tik mokomės mylėti šeimoje. Nes kitų mums neišeina mylėti, mums atrodo, kad čia svetimi, vat, svetimi, svetimi. Nors dvasinėje pusėje mes visi broliai seserys, vat, dabar nusimestumėm tos kūnus, mes taptumėm, nu, kaip ugnis vieną vietą sueitumėm. Dvasiškai mes vienodi, švaros, tik užsiteršia čia skirtingai. Ir taip susvetimėja, nors mes garantuotai čia su kažkok iš praeitų gyvenimų kartu gyvenam. Garantuotai. Sako, žmonės, kai sueina, nu, per savo gyvenimą, 50% artimųjų visų tokių sutinka, su kuo jau gyveno praeituose gyvenimuose. Mes nedaug pasistumėm per gyvenimą, ta prasme, sąmoningesni mažai tampame, suprantat kaip. Nedaug atsiplėšime vieni nuo kitų. Va. Turi labai dirbti su savim, kad taip, vūkt, jau čia nebegimtum, kas kur, vūkt, tave išneštų. Sąmonę pakeisti. O ką reiškia tas dežavų jausmas? Labai paprastai. Dežavų reiškia, kad prieš gimstant jums parodo gyvenimo situacijas, kas čia bus. Mums kaip ir sudėliota jau reiškia, kaip ir planas, jau pati ačiū labai, pasirengat planą, kaip tapti geresniai, vat visus kančios, tik jums ką tik tapti geresniai. Mums kaip ir planas sudarytas, kaip mes gyvensim, tai vat dežavu jums kaip ir matė tą, kad jūs tai, jūsų tai lauks ir viskas. Jūs sutikot su tokiom sąlygom. 7 mėnesį, kai vaikas būna mamos iššiuose, prabunda, atsibunda, iki 7 mėnesių jis miega. Nesąmoningas. Vibracijos viskas eina, jis ir bijo, ten dar laksto, jeigu, nu, reiškia, abortą pasidaryti dar, jis nuo pirmos akimirkos mes, kai patenkam ten pas mamą, mes jau duodamės. Tik miegodami, kaip sakant, žinot, kaip muistosi, va. Matėt, kaip žmonės, jeigu vyras užmiga, arba žmona gali, jis galvoja, ne šauko, jis ten neatsimena ryte, tai mes taip po mamą duodamės ten. Bet 7 mėnesį, kur aš randuosi, siaubas, tolėte randuosi. Iš tikrųjų jo, nes ką kuoji, ten kirmenai, pola, viskas, pati baisiausia būsena, reiškia, kūdikio, mamos pilve, suspaustas, niekur negali išeiti, ištiesti, viskas, pačios didžiausios kančios. Ir tada, va, sąmonė būna tyra, reiškia, ir žmogus prisimena praeitų savo gyvenimus. Vieną gyvenimą gali atsiminti, ko buvo į praeitinį, 200, 500 savo gali atsiminti, jau matai, ir tu matai, koks tu durnas, tą patį visą laiką darai, gimsti užmiršti, kuri šeimas, dar kur nors, jis sako, kiekvienas kūdikis sudeda taip rankas, va ten pas mamą, jis sako, viešpatį išleisk, leisk man gimti, daugiau nei vesiu, nei tekėsiu, tik melsius ir melsius, leisiu grįžti pas tave. Ir taip 2 mėnesius iki gimimo, ir paskui jūt, išneša. Žmogaus organizmai yra 5 vėjai, paju, vaju, vienas iš vėjų, išneša kūdikį, žykt, reiškia. Ir kai oro gurkšnį gauna, įvyksta trumpas sąmonės sujungimas, į tu užmiršti, ką tu ten matėjai, praeitus gyvenimus. Ir viskas, tave čiumpa, o, sūnus, labas, eik pas mamą, ar dar einam sverti, reiškia, užklijuojam etiketę, ten Rimukas, Petriukas, pasverti, pamatuoti, aha, į vaikas čia, o ten buvo senis koks nors. Reiškia, ką tik buvo prieš 9 mėnesius. O taip mes gyvename. Vis užmirštame. Atsiprašau, sakykit, o įmanom, kad būna, kad mūsų prieksimamas? Jo, yra daugybė. Jo, pažiūrėkite, internete, reiškia, straipsnė, dar kažkas. Net neina kartais, žino, kur dar atimėjai gyvena. Žmona, vyras, dar kažkas. Jo. Tai aš savo pacientų, kiek turėjau, kiek man mamos pasakojo, žinot, per savo praktiką. Daugybė mamų pasakojo. Šnekas kartais. Vaikai iki 5 metų atsimena dar. Prie vaikų iki 5 metų ateina dvasios, reiškia, kiti mirė žmonės, jie ten bendrauja, šnekas. Pažiūrėkit, kai matė vaikai, šneka, jie ten vardus kažkokius, tėvai galvoja, jie žaidžia. Ne, jie tiesiog mato kitą lauką. Šalia mūsų yra čia kitas laukas, kur gyvena kitos gyvos būtybės be kūno šitų. Mes kai mirštame, mes toliau gyvename. Po mirties išlieka mūsų protas, intelektas ir netikras ego. Mes vis tik galvojam, kad aš toks esu, tik neturim fizinio kūno. Mes toliau gyvenam. Po mirties mes galim minties greičių skraidyti erdvėje, reiškia, atsidūri ten, kur pagalvoji, ten atsiduri. Suprantat kaip? Ieškai vėl gal dar kartą gimti. Supranti po mirties, kai supranti, kaip absurdiškai pragyvenai tą gyvenimą. Ir tobulėti toliau, reiškia, vystytis, gali tik gavęs kūną. Va, fizinio, be kūno negali vystytis. Ir tu nori vėl gimti kokio šeimoj. Ir tu ieškai, kur kas seksuoja naktį. Aha, kas čia duodasi. O jūs sugulėt į lovą, galvojot, niekas nemato. O ne,
Ten suėna kokie 20 stebėtojai, normaliai varo, aha, ne, čia neįsim. Čia duodasi prigėlė, čia gyvulė, čia dar kažkas. Ne, čia neįsim, o kur čia, ne, ne visur gali įeiti. Sakoma, miriadai sielų nori įsikūnyti. Įsivaizduojat, daugybė, daugybė. Taigi viskas aplinkus sielos, bet nėra kur įsikūnyti. Užtat kartais pas alkoholikus gimsta visai normalus, išreiškia, vaikai, o pas kokius profesorius gali visai blogi vaikai gimti. Nu taip vėl karma, reiškia, kas pakliuvo, kokios mintys lytinio akto metu, vykti įeina. Ten, reiškia, siela, ot, į, pirmiausia siela pakliūna į vyro širdį, paskui, reiškia, per spermą keliauja pas moterį. O, kaip, taip, pirmiausia, žinau, kad vaikas pakliūna pas vyrą, ne pas moterį. Iš širdį ateina vyro kanalo, o paskui į spermą, ir paskui čiuk pas moterį. Gerai, o tu nukai, tu nukai, jie kažkur gyventi? Visai dažniausiai pažįstami, gali būti broliai, seserys, šeima, visa šeima būna susirišę. Žinot, vyras, žmona ir vaikas, visi trys taip gyvena. Va, arba žmona su vyru, arba broliai su seserys, arba du broliai įvairiai. Va. Priešai gali net būti taip neapkesti gimsti įvairiai, jos sumeta įčikti. Yra asmenybės, tai vadinasi, pusdėviai, kurie reguliuoja mūsų gimimą. Jie nustato, ką mes prisidirbom, reiškia, kur mums reiks gimti. O kodėl skausmuose žmogus gimsta? O gali neskaus, kūdikis? Mama gali nejausti. Mama gali nejausti, jeigu mokės pasiruošti. Žinot, kaip mamai reikia ruoštis gimdyti? Žinot, labai paprastai. Žiūrėk, kiekvieną dieną plaukit grindis atsitūpusios, va taip va. Va taip va. Va taip va. Įsižergusios ir visą būtą. Kiekvieną dieną siurblį išmeskit. Kiekvieną dieną pritūpdamos visą gyvenimą. Ir viskas jūsų reiškia, jūs būsite pasiruošęs gimdyti. Kai reikės gimdyti, jūs atsitupsite ir jūs pagimdysite kūdikį. Negulėdamos, o ką dabar gydyti, pabandykit pakakot atsigulę. Į lovą atsigulkit ir pabandykit ką padaryti. Nelabai išeis, jeigu dar vidurį užkietėję, ten žinot, plyš viskas. Prasit, pakrapštykit net, neiškakosit. O čia reikia kūdikį išstumti, įsivaizduojat. Aš turėjau praktiką, reiškia. Man tai pasakojo, reiškia, realiai moteris lietuvė, kuri gyvena Indijoje, kuri irgi bijo skausmų pagimdyti. Vat gal prieš du metus. Dėl jinai gyvena, vyras indusas, turi du vaikučius, aš parą pas ją buvau. Jinai sako, aš taip bijoju, galvojau, negi neįmanoma normaliai pagimdyti, kad neskaudėtų. Sako, perskaičiau visą literatūrą, taip bijau tų skausmų. Paskui radau, sako, amerikiečių vienos knygą, amerikietės rašytos knygą, kur jinai prašė, kaip atvažiavo į Indiją, į laukinės gentis, jinai pragyveno pusę metų ir matė, kaip laukinės moteris gimdo, indusės. Jos va taip, kadangi dirba fizinius darbus, jos sako, ateina laikas gimdyti, pasistato dvi plytas, atsitupė ir iškakoja, vaikas iškrenta. Ten kitą pasiemą ir viskas vaiko turi. Aš sako, pradėjau, parašiau laišką tai amerikietį, kurie prašė tą gimdymo metodą. Sako, jinai man sako, atrašė, sako, aš dabar kaip tik esu dėlyje. O, mes sako, susitikom. Ir jinai man tą viską išpasako, sako, aš pradėjau treniruotis, va, tai plaut grindys viskas. Važiavom su vyru, sako, į kliniką, gerą kliniką, dėlyje, iškiek pasiturinti žmonės. Sako, nu, ne, net ir ten jau taip civilizuotai, šiuolaikinė klinika, reiškia, sako, ne, neleisim. Mes sumokėjom pinigus, sako. Viską, kad leiskit man taip gimdyti. Vat natūraliai atsitupus. Ir sako, kaip mane suėmė sariai, vyras nuvežė ligonės, palindau po dušų, nusiprausiu, atsitupiau, sako, iš tikrųjų, su maišeliu išlindo pirmas. Jokios skausmo, sako, paėmė man, prabrėžė mašiną, atidavė kūdikį. Antrą taip pat pagimdžiau. Jokios skausmo. Natūraliai. Tai gal natūraliai gamta atsitupus? Tai čia šių laikinė. Matot, todėl, kad jie daugiau žemiški, mes nepasiruošėm kūdikio, iš vis nepasiruošėm kūdikio gimimo, net nežinau, kas tas kūdikis. Tai tie laikai, matot, tie laikai, kas čia liečia, 100-200 metų, čia nieko nereiškia. Jūs ruoškitės, kad pasiruošti kūdikio gimimo, reikia metus laiko ruoštis. Jeigu norit, kad kūdikis gimtų šventas, sveikas, reikia metus laiko. Nes... Nu, tai mūsų karma. Kadangi mes, lytiniai aktas dabar visą laiką būna tik pasitenkinimas. Lytinis aktas pasitenkinimas. Visi daug šventųjų gimė iš vis, reiškia, kada jie norėjo, kaip? Nejaučiant. Jo, nejaučiant mamą, arba taip, va, kaip iš šventosios dvasios. Anksčiau gimdydavo iš vis, va, prieš 5000 metų šventrėšėje prašo, visai kitaip gimdydavo, net jeigu reikėdavo. Darydavo jegi, iš ugnies ateidavo vaikai, išlipdavo tiesiog, suaugę arba mažiukai. O užaugindavo, kaip ir dabar, sakėjim, mėgintuvėlės, tada užaugindavo asočiuose. Mantras kartodavo.
Ką reiškia, reikia tik prisikviesti, reiškia, kad siela įeitų čia ir gautų kūno formą. Ne visą laiką gimdydavo. Tai kai įeina į pas mamą, politinio akto, bet matot, spermatozoidai ne visi būna, spermatozoidai būna tušti. Į vieną tik įeina siela, suprantat kaip? Į vieną. Tai lytinio akto būna daug, o kitos negali šeimos susilaukti vaikų. Ten tuščia. Siela neįėjusi. Tiesiog tukšti. Yra tie energetiniai, kaip sakant, kamuoliukai, bet ten tuščia nieko nėra. Gyvybės nėra. Mes tam kūne, vat, mes gyvi, kol mes esame čia viduje, mes sielos. Mes iš čia išeinam, kūnas mūsų negyvas. Visi puola, va, tu čia jau negyvas. Aš tiesiog išėjau, bet aš toliau gyvenu. Aš matau, kaip lakstu prie mano kūno dar kažkur. Kai vyksta lytinis aktas, susidaro energetinis sukūrys. Nuo žmonių švarumo, nuo moters ir vyro, priklauso, kur tas energetinis sukūrys eis. Jeigu abu tėvai švarus, metus laiko nesantykiavo, meldėsi, nu, galima ir mažiau. Prieš lytinį aktą 8 valandas pasimeldė, 8, reiškia. Santykiavo nuo 9 vakaro iki 12, pasirinko atitinkamą laiką, aplinką, kad tai, nu, šventas reikalas, tai jų energetinis sukūrys, meilės, eis į aukštesnės rodinės planetas. Ir ten pasims mirusį žmogų, pasims kokį pusdėvį gal net. Iš jų nėra į mėnulį, iš saulę. Ir ateis, ta siela ateis į vyro širdį, paskui įsiperama, reiškia, į lytinius organus ir moterį persudos. Ir viskas tas vaikas jau eis į motinos kūną. Jis vaikščios po visą kūną moters. Jos lauke bus. Kai susiformuos 4 mėnesį širdis kūdikio, embriono, tas siela įeina to jo vaiko į širdį. Ir ten pasilieka visam gyvenimui. Jau širdies plotė. Mes esame širdies plotė, o čia mes esame. O tai mes judam ant 5 oros rūtų, mes tikrieji. O čia tik yra mano mašina, tik tiek. Ir tos vaikas auks ir jis sakys, jo moto bus viso gyvenimo, man gerai, kai jums gerai. Jis gyvens dėl žmonių, jam bus laimingas ir tėvai bus laimingi. Jeigu mes parbėgom vakare, nu gulkis, davai, varom, čia, nu ką noriu tavęs, aistra. Va, greitai. Su kuriais toks, jau, kaimyną kokią nors zapt ir šiuk mirusi ir traukia. Va tokie mes visi, greitai dar skubam, dar kažkur. Tai. Ir koks mūlo vaiko gyvenimo moto bus? Man gerai, kai man gerai. Man gerai, kai man. Mano kepurė, mano šeima, mano, va, matot. Jau nebirūpikite. Ona sako, man gerai, kai jums gerai, o čia mano. Va, jau užsidarom. Pikta šuo, tvūra, mano. Pavardė. Jeigu tėvai prigeria, ateik čia, narkotikai, išprivartauja, energetinis sukūrys eina dar žemiau, ištraukia demoną, irgi gauna fizinį kūną, viskas. Demonai tai nereiškia, kad nu, kažkoks turi atėti toksai, ne, va, kūnas toks pat, bet čia, va, sąmonė. Ir demonas ką sakys, man gerai, kai jums blogai, jis žiūgos, kad tik blogai mus būtų, kažką vat, pakeng, dar jis iš to malonumą jaus, suprantat kaip, irgi bus žmogus. Karai, va, užkariauti kažką tiem dar, jis negalės be to gyventi. Va, tai nuo to priklauso, mes nesiruošim. Vyras su žmona net nesusituoja, nes net neplanuoja, koks vardas būti, verčia kalendorius, kokį vardą duoti, kokį atsinešė. Jis nežino, ką vardai reiškia. Vardus uždeda visokius, ten šakės, kirviai. Vaikui, va, kirvis, mano vaikas savo kirvis. Dar kažkokio, nežinau, nesamoningus vardus. Failas, baitas, kilobaitas, nu, tokius visokius vardus. Sukuria. Klozetas, ne? Va. Tai vaikas tai ruošėmės, kaip stojame į aukštą mokyklą, kaip namas statum, projekto reikia. Kai ką norim būti panašus, reiškia, kokios charakterio savybės, kokia bus profesija, kokie plaukai, ką valgys, kaip gyvens, kaip auginsim, kaip mes jį pasitiksim. Tai yra planas, tai visiškai kitas žmogus ateis. Vaikas nėra nulis, suprantat, paima visą laiką jau gyvenusi žmogų. Nėra jis nulis, supraskit, nėra, atėna visiškai, šeimo, jeigu turite vieną, du vaikus, matėt, kaip jis skirtingi, tas pats vyras, bet skirtingai išvaizda to vaiko, skirtinga bus specialybė, skirtingas likimas, skirtingas turtingumas, turėtų būti visi vienodi tie vaikai, jeigu šeimo, jeigu iš nulio, atėna visiškai kitokios asmenybės, čia vaikšto tik asmenybės, atėna visiškai svetimas žmogus, tai mes turim suprasti, kam mums to vaiko reikia, o mums dažniausiai vaiko reikia, kad mums gerai būtų, nu visi turi, man reikia, nu. Vienas kitam atsibostami, tai noriu iš to vaiko dar džiaugsmo paimti, suprantat, kaip yra. Tavo vaikas nėra vaikas, jis mums iš vis nepriklauso. Čia atskira tema, aš jums galėsiu papasakoti, gal pasakojau, nežinau čia. Visai jis mums nei truputėlio nepriklauso. Ir mes kaip savinamės,
kenčiam nuo jo, nes jis nelanko, negerbė mūsų, šitai netiduoda, dar kur nors, nes mes iš jo norim kažko, mes norim jį valdyti, kad jis darytų tai, ką aš noriu, arba būtų, man malonumą teiktų. O jis atėjo su savo programą, jis irgi atėjo savo gyventi. Nu, tokia sąmonė jo ir viskas. Ir kol nesudvasinam savo sąmonę, nieko gero nebus. Va, tai mes turim taip keistis, gauti žinių, kad pradėtumėm suprasti, kas čia aplink mus darosi, kad mūsų taip nemėtytų likimas. Mes nesuprantam, kaip čia gyventi. Į kairę, į dešinę, kaip valytuvai. Nenusibodo jums? Ne. Oi, kokie jūs žingeidus, matai. Taip. Žiūrint, kaip aukti, aš suprantu, vienas vaikas, matot, vienas vaikas bus sudėtinga, reiškia, pirmą vaiką tėvai dažniausiai spaudžia, visko išreikalauja, ir pas vaiką įsivystys draugiškumas, dalymosi nuotaikas, bendravimas, labai sudėtinga, reiškia, visas tėvai susikoncentruos į jį, ir vaikas bus arba numylėtas, nu, jam labai bus sunku bus aukti, jis nebus brolius, sesurius, eisius vienišas, jeigu jūs pasiskėpysit dvasiškumą, duosi Dievą, tai aišku, jis išgalės išgyventi bet kokiamis sąlygomis, visur, jis nejaus vieniškas. Bet jeigu jūs jį taip reiškia auklėsit žemiškai, kaip sakant, tai jis jaus vienišumą dar kur nors, nu, vieniškas. O aš turiu daugybę pacientų, ar yra šeimoje kas nors brolių? Ne, viena tėvai, va taip va, spaudė arba iš vis davė, va, neturi pas ką nueit pasikalbėti, nei brolių, nei seseras. Labai sudėtinga. Viena. Bet jeigu Dievą duosit, jis jo masės, broliai, seserys, dar kažkaip kita plasme, jis pakils aukščiau, kitaip matys. Bet taip sudėtinga, čia nuo jūsų priklauso, kaip jūs, reiškia, su vyru sutarsit, kaip jūs ten auklėsit, kaip iš vis susilauksit, ar iš vis dar reikia čia susilaukti, žinot. O kaip jūs patiems melstis. Patiems, tai aišku. Vaikams iš visus nieko negalite įbrukti, aiškiai, vaikai. Visur pavyzdys. Vaikai mato, kaip bendravom tarpusavį, kaip mama pasitinka tėtį. Labas, kur buvai durniau, nu? Tai prižadėjai šeštą parvažiuoti, žiūrėk, kiek valandų, nu? Vaikai neėdė viskas, nu, kiek parnešė pinigų? Arba labas, mažiuk, va, pasitinka prie durių. Kaip laukiam? Oi, gerai, kad parvažiavai, iš vis gerai, kad parvažiavai? Nu, čia, va, gerai, kad ir devynios, vis tiek parvažiavai, ačiū labai. Nu. Jo, tai vaikai reiškia... Vaikai reiškia, iš praeities dar nepraradė to skonio. Skonio nepraradė, dar neuždirdino tiek materiją. Mus čia paėma 5-3 gunus į nelaisvį iš karto. Neišmanimas, jis yra durybė. Vaikai reiškia, praeitam gyvenim buvo dvasingi, jie tą prisimena, kažkaip traukia, nežino, induktyviai. Mesgi atsinešam jau kažkokios charakterio brožos, kai kurie yra labai išreikšti. Prašom. Sakė, tik ryto būsit, matot. Ačiū. Būkit laimingos. Ačiū labai. Tai va, tai priklauso, reiškia, nuo mūsų pačių, kaip mes kokią aplinką sudarysim namuose, tokie ir vaikai bus. Ir kiekvieną dieną matys, kaip mes elgiamės. Kaip pasitinkam, ar mama reiškia, stalą padengia, ar susodina visus, ar valgo, kaip su tėvu bendrauja, kaip tėvas, kaip laisvalaikį praleidžia, kaip pinigus dalinasi. Čia viskas, kultūra, elgesys, viskas. Ir va, taip mums įdeda 18 metų, jis daug kokią treniruoti. Tai jeigu jūs nesimeldžiat, tai iš kur tie vaikai gaus? Gal aišku, jie pasigaudys kažkur tai. Draugai tenais, kokia pamoka dvasinga, gal jie, nu jis aišku, Dievas duos malonę, gal kažkur, jeigu jis buvo įdirbį padaręs praeituose gyvenimuose, gal nuneš kažkur tai vaiką. Pas man yra daugybė žmonių, kurie jau netėjo. Vat jie atėjo, o tėvai jau netikintis, bet paskui jie tėvus įtraukė. Kai pasikeičia, tėvai patys paskui ateina. Yra vienoje šeimoje 4 kartos va, eina pas Dievą, kitoje yra 3, 2 šeimas turiu pažįstamas. Kartu seneliai, tėvai yra, nu, kaip čia 20, 40, 60. Yra 12, 30, 50, mačius jau 70, viena tokia karta yra. O tie dvasingi, visi sueina, taip, labai gražu, vienminčiai. Pirmiausia, kraunatės per maldą, tai yra aukščiausia vakarova. O antra iš vyro, einat prie vyro, glaudžiatės, kaip katė, žinoja,
Glauskitės, reiškia, ne taip, jeigu jūs pasišalinsit nuo vyro, vyras ir bus šaltas, jis pasakys, ko čia lendinu, kad čia... Jeigu 10 metų nesiglaudėm, pridėsit, sakys, tai ką, meilužys teisėjai kažkur, kur čia išmokė tave? Jau nuo pirmos dienos glaudytis, jūs iš vyro, vaikai iš jūsų, mama turi būti kaip kalė, matėt kaip kalė, arba po kaulio, į ten paršiukai laipioja, viską knisa, reiškia, žemėm, matėt kaip ant kaulės, arba, o taip, va, mama irgi su vaikais, tai turi atsigulti ir guli va su vaikais, vaikai gauna meilę. O pati mama prie vyro, iš vyro, atvyk čia. Mama ir vaikai. Tai va taip, iš vyro viską ištraukti. Tiesiog, taip pakovojusi, moteris irgi būna tokia. Sutinku. Ta baterija taip nusėsta ir jie reikia tiesiog pasikrauti, nes nori krautis prie to vyro. Iš visko kraunamas, moteriai, aplinka namų, jaukumas, jeigu jūs pasidarot namus, kaip jums patinka, kvapai. Jau viskas, matot, ir žvakė, ir kvapai, reiškia, maistas, apranga, paveikslai, gėlės, reiškia, svečiai, artimi žmonės, mama, ten, ar, kur galit nueit pasigos, apsikabinti, pastiprinu daug kas, maistas, gamta, išini medį, apsikabinti, aaa, vyro nėra, ažiulė, ten, žinot, tai va, daugybė būdų, pilna, moteriai pavasaris, gėlytės, medžiai, viskas, daina, muzika, reiškia, vėl priklauso kokias vibracijas, malda. Jeigu visiškai reiškia, jau proto užėdė, reikia melsis garsiai. Ir tai klausytis tam, tas viskas atsisuka. O taip. Taip. Reiškia, matot, dulkės valomas kiekvieną rytą skudurėlių šlapių. Atsikeliam, reiktų prašluostyti po lovą. Lovą reiktų pasiteisyti kiekvieną dieną, jeigu išeina paklodė išnešti balkoną kažkur, kad vėjas pradžiovintų, jeigu tai yra galimybės. Arba bent iškratyti, nušluostyti, kad ten reiktų trupinių, dar kur nors pasiklodė. Matot, jūs turbūt girdėjot, šiuolaikinė ar medicina, ar šiaip mokslininkai sako, nereikia patalynę taisyti, nerkutės, jeigu jis laksto, taip suvėlė, kaip ir palik. Čia kaip kiaulės. Ne, lovą reikia pasiteisyti, prašluostyti. Škudurėlių reiškia, palovas visur dulkės, ką nebūtų. Pravėdint kambarį reikia, taip valomas kambarys. Reiškia, galite pasimerkti gėlių, jeigu yra šviežių, paukoju dievų, reiškia, kad gėlės būtų kvepėtų. Grindis išplauti galima pridėti, reiškia, trinio aliejų ar dar kažko natūralaus į vandenį, kad kvapas eitų, nu, kad jis neėstų, žinot, alergiką negautų, bet čiut kažkas tokio. Tai taip valomas mėgamasis. Maudotis, atsikeliat, pirmiausiai einat įsimaudot. Pirmiausiai jūs į tualetą įsituštinat, paskui įsivalo dantis, liežuvį nusivalot valiklio, nosį galima įsivalyti, specialus yra valiklis, paskui maudot, į tualetą išeinat, maudotis po dušu kiekvieną rytą. Kiekvieną dieną pasikeičiat rūbus švarius apatinius, vyras turi pasikeis, vaikai pasikeis, čia yra švarumas. O tokia turi būti švara. Tai yra daugybė jau natūralių, žinokit, valiklių. Pat, aišku, patys geriausiai smėlį išvalyti, žinot, rūšų. Šio. Bet šiaip yra visokių natūralių nuriebintojų. Natūralių, pas mus namuose naudoja natūralius nuriebintojus. Pas mus daug žmonių valgo. Tai va reikia tų lėkščių pastoji plauna. Va matas įsilys plauna ir indus pas mus laiką. Pats tyriausias berniukas. Jis turi patirti, metus laiko plauna. Aš dar klausiausi paskaitę apie kvietimo kultūrą, labai svarbu, kas kiek arba... Taip. Ar yra kažkoks įsilys, kad aš pats karpu kartais dažnai pasimėjau. Nu, aš nežinau, Vilniuje yra viena moteris, reiškia, kuri tikrai susigaudo, pakerpa ir dėl daugiau nežinau. Aš labai sutu. Jo, viena yra, jo. Tai jeigu atsiūsit, aš galėsiu atsiūsti telefoną, jinai kerpa tikrai. Aš... Jūs teisi, jo negali. Jo, tas negalima, jūs pati nepakeičiate energetikos. Nu, viskas tas pats pasilieka savo chaose. Kitas turi ateiti jūs kaip nuraminti, nes matėt, kaip kartais nei vaikai niekas neduodė prie plaukų lystą, ne? Reiškia, kratosi, kad mes nereguliuotume juos. Mus valdo aukštesnės jėgos per plaukus. Matėt, gyvuliai visi apžėlė beveik. Ir jie neturi iš visų jos laisvės. Jie gyvuliai, jie instinktų vadovaujasi. Tai va, mes irgi valdome per plaukus.
Tai jeigu mes pat, o plaukai sugeria visą energetiką mūsų, viskas, ten visas mintis, visa karma, tai reikia ką daryti? Kitas žmogus turi pakirti, pačiam negalima kirti. Ne, kaip tik lygos nepasitraukia, jeigu jūs patikė, arba jūs pasilieka. Jūs pati, kaip sakant, susiteršėt. Nes plaukus, kai kerpi, iš esmės susiteršė. Turi kitas kažkas. Iškia, anksčiau tie, kas kirpdavo plaukus, jie būdavo neliečiamieji. Iškia, su jais niekas nekalbėdavo. Jie nepakliūdavo į civilizuotos visuomenės rėmus. Jie buvo kaip, nu, kaip tie lavonus, kurie užkasinėjo, reiškia. Pati blogiausia specialybė. Plaukų kirpėjai ten. Dar ačiū labai. Tai va, turi kažkas kitas nukirpti. Arba, pavyzdžiui, kojų plaukai, tai irgi kažkas kitas turi? Ne, vyras pats savo nusikirpa. Vyras savo gali nusikirpti. Vyras. Jo, tik moteris negali. Ir tai, žinot, vyras pats savo neapsikirps, nebent jis visai plikai kirptųsi, žinot. Ten jis nematys už nugaros. Vyru geriausiai, kai kerpa žmona arba kitas vyras. Aiškiai, vyru neturėtų kirpti moteris kirpėja. Nes jeigu vyru kerpa moteris kirpėja, tai nuima žmonos apsaugą. Ir vyrai išlaisina ir su, o, normaliai kirpėja. Nu, iš karto. Tai geriausiai, kai berniukų, reiškia, kūdikų irgi mama arba tėtė kerpa vaikams. Arba pagal atitinkamą lytį. Tai va, vyra turėtų žmona kirpti arba vyras kirpėjas. O moteris? Moteris, jo, vyras geriau, kad nekirptų. Geriau, kad kirptų, reiškia, moteris. Dvasinga, kuri neįsiskyrusi, kuri nemala liežuviu, kuri nuramintų tą moterį. Nes čia kaip gydytojas, jie į lauką įsivaizduojate, į minčių lauką. Nes plaukai tai antenos. Mes priminėjame informaciją ir siunčiam prie jas. Tai jie ne kaip bangas nusistatai, reiškia. Tai jis mėg kaip sureguliuos tas. Nu, žinai, tai jo čia dar tas kaip jos matyt kartais, kaip ten. Galva išėna tokia. Sakai, nukirpkit man tiek, nukirpa tiek. Nu, tai kam tiek nukirpkit? Taigi sakėt va tiek, nu tai čia biškiai daugiau atauks. Arba po kirpėjos mes tampėme laimingi. Arba išėjom tokie viskai iš jūsų žaloti. Aš ne vieną moterį mačiau, kurio sako, viskas suvadino gyvenimą. Tai ką sako, yra, nukirpo. Sakau, tauks, nu tai kas, bet dabar. Per daug nukirpė, paslėgė, reiškia, atėmė energiją, suprantat, ką gaunasi? Padarė nelaimingą. Tai va labai reikšminga, kad jūs susirastumėt tokias kirpėjas, o jų yra, visada yra, nu, gerų kirpėjų, gerų. Nu, kuri išklauso, kuri nuramina, kuri patarė, kuri tikrai nori, kad jūs būtumėt graži, kuri įsigilina. Tai vyro nebereikia. Ne, kodėl? Taigi kerpatės ne kiekvieną dieną ten, nu. Kerpatės kas kiek laiko tik tai. Ačiū. Galima apie pyktį paklausti. Taip. O vaikų kiek metų? Šeši. Matot, suvokit, kad vyrui pykti sukelia kažkas tai. Arba darbas, arba jūs. Ligos. Nu, ligos šiaip nesukelia, ligos irgi reiškia, jis nuodėmingas. Nu, kiekviena liga yra nuodėmė. Kai ant kažko pyksti, tai darai ne tą, ką reikia, tu sirgsi, suprantat. Tai, o jis dirba jūsų vyras? Tai va, matot, reiškia, gal dirba nemėgstamą darbą, gal su juo neteisingai elgiasi. Nu, gal jis nelaimingas ten. Pirmiausia, o šeimoje su jumis santykiai geri? Nu, tai jūs turite pažinti savo vyrą, kiek jie metų? Nu, tai visai jaunas. Ir pykstant lygų? Nu, jis tiesiog yra, tas bus mozis, tai ką visą pusę, jis tiesiog pamėta nuo tos lygos. Jis neatsipalaiduoja. O kokia lyga? Artritas. Tai reiškia visiškai organizmas apnuodytas, reiškia visur yra ama toksinai, visuose audiniuose, reiškia visur skauda, ne? Nu, tai labai sudėtinga, labai sunku išvesti, reiškia, nuodus iš organizmo, absoliučiai. Tai nu, labai labai sunki dėlga ir paskui trauko viskas, ojei, aš turiu ten rankos išvartytos kažkurių žmonių. Tai reiškia, jis neteisingai sudėliojas gyvenimą, nėra vertybės netui vietų, reiškia, turi persižiūrėti savo visą gyvenimą. Darbą, nu tikriau, ne darbą reikia įskaisti, o santykius, požiūrį. Požiūrį gyvenimą, niekas nekaltas, tik jis pats. Jis taip stabdo gyvenimas, kad jis atsiduotų, pradėtų, nu kaip melstis, pradėtų žiūrėti kitus žmonės, gerą daryti kitam, ne savo norėtų. Reiškia, jis visą laiką tik apie save galvojo. Didelis egoistas. Kaip vaisto? Nu, matot, pirmiausia, vaiko jūs neapsaugosit. Jūs turite padėti vyrui nuimti skausmus. Jūs turite vyrui padėti, ne vaikui. Vyrui, kol nepadėsit, vaikas matys, čia dar berniukas jis girdės, jūs taip nenugalėsit. Jūs turite stengtis padėti vyrui.
Reiškia, ką aš sakiau, įsiklausyti jos skausmus, perim dalį skausmų, turi daryti jam masažą kiekvieną vakarą, klostyti vyrui, kojas aliejus sezamo trinti kiekvieną vakarą, turi užmigdyti. Tada tas vaikas matys, kad jūs ramina tėtį, reiškia, vaikas gerėsis jumis, reiškia, kad jūs kokia gailestinga esat. Turit vyrą kiekvieną dieną vakarą maudyti, ištrinti aliejais, reiškia, šalia atsigulti, nuraminti, kai mažą vaiką. Tada sūnus, vyras nebepiks, kai jūs pradėsite globoti, reiškia. Ačiū labai, ačiū labai. Tai va, ta, jūs turite atsiduoti vyrui, jūs turite vyrui tarnauti. Ir tas kūdikis, reiškia, vyras gerės ir kūdikis perimsta. O taip nenuraminsit vaiko. Jam nedaina, kaip tu jam paaiškins, kad tėtį skauda. Jum pačiai, mes neįlendame kito žmogaus skausmo, suprantat. Mes negalime kišti laidą ir trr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 
Kas davė? Pykčio nekaupia. Pykčio. Melsis kiekvieną dieną. Pyktis tai kyla iš to, kad mums niekas nešoka, kaip mes norim. Mes norim gauti, o taip nesigauna. Ir pykstam ant kažkokio objekto ar veiksmo, kad taip neišėina. Neprisiriškit prie nieko, nepykstit. Jūs duokit, nelaukit. Jūs reiškia, pykstam, kadangi laukimo neteina, kaip norim. Jūs duokit, nelaukit. O tai vidu tarnaukit, mūsų yra, reiškia, svarbu, mūsų prigimtis yra duoti, o ne imti. Duoti. Duokit. Visą gyvenimą duokit. Turit šeimą? Nu tai, ant ko pykstam, ant vyro, ant vaikų? Ne, aš visu, pavyzdžiui, vairuoju, mane nusverimu. Nevairuokit. Reiškia, įsivaizduokit, kaip mes dabar, aišku, taip gyvenimą sudėliojom. Moteris, kai vairuoja, reiškia, važiuoja su arkliais. Senovėjau taip. Moteris nevsivažinėdavo, jas veždavo, jūs karalienės. Tai jūs turėtų vežti vyras. Matot, čia kaip susidėliosit gyvenimą. Jeigu jums... Ne, taip atrodo. Žinokit, tik mums taip atrodo. Aš daugybę žmonių sutikau, kurie pakeitė savo gyvenimą. Ačiū labai. Prie manęs jau pakeitė. Susidėliokit taip. Jūs planuokite savo gyvenimą. Taip, kad atrodo, kad neįmanoma. Vyras gali vežioti. Arba jeigu jūs važiuojate, dėl ko važiuojate, kam važiuojate, tai darbu. Jūs tada spysdant viso pasaulio, tas jūs mūsų sunku. Mintis nukreipkite, melskitės tuo metu. Paprastas būdas važiuojant melstis. Tas jūs nenervins, kad tas kažkas stabdo per greitai, lenkia, čia dar lyja, nesimato, skubėti reikia. Žinot, jūsų priklauso, kaip susidėliosite. Jūs pyksite, jeigu anksti nesikelsite, reiškia, nespėsite per dieną kažko padaryti. Skubėsite tada. O jeigu skubėsim, visą laiką pyksim. Turite atsikelti pusės 6 kiekvieną rytą. Kada keliatės? Aš bandau, dabar 7 jau kai jau. Jau biškai geriau, jau aistroji keliatės. Jau, čiuk. Bandau. Raminat. Ne, glosto vyras jums plaukus. Taip nurimstat, suprantat. Sudėliojat bangas. Nu, sulyginat, ten chaosas ir sulyginat. Reiškia, aš važiuoju man vakarai irgi, vat, grįžtų, kartais galva irgi skausta, pavargsti, atvažiuoju 200 km, grįžtų 200, rytoj tą skaityti. Tai širgi taip išsimasažuoju galvą, nes sunku. Čia dabar aš atsidavęs, su ten išini, už vairų užmėgę tiesiog, nes nu, čia turi koncentruotai būti. O ten kaip lyg tai nereikia važiuoti, reikia automatiškai irgi atvažiuoju tą galvą glosti. Išlygini, nuramini. Taip raminatės, taip nervuotai, reiškia, čia irgi manieros, va, dantis. Taip nurimstat, nėra kur rankų dėti. Protas suaudrintas ir jūs tos nuraminat. Sukat. Norit suvaryti jūs į vieną vietą, kad nelaksytų mintis. Taip nurimstat. Kas dar? Kaip lytiniai santykiai nesantokai? Tai reiškia, lytiniai santykiai nesantokai išdarko jūsų gyvenimą, ateitį. Ačiū labai. Tai jie nieko neduoda, jūs nesaugi. Tas žmogus palieka dalį jūsų informacijos. Gerai, jeigu taps vyru, jeigu netaps vyru, tai jis paliks savo charakterio bruožus, reiškia, dalį karmos jums, ir ta dalis karmos atiteks naujam vyrui ir naujam vaikui. Vakai, reiškia. Lytiniai santykiai nesantokoje. Ir jūs prarandate, jeigu pirmas vyras, reiškia, tai jis nebus vyru, bet pirmas vyras, su kuriuo santykiaujate, jūs prarandate 20% maždaug meilės, kurios negalėsite duoti antram vyrui, kuris ateis jūsų gyvenimą, jeigu šitas nebus. Jūs jau nebegalėsit būti tokia, žinot, pirmą kartą dar kažkas tokia. Nu, kaip, aš ne jums sako, bendrai, nes tai ne jūs liečia, bendrai, va, tai jeigu taip. Jūs nebegalėsite tuo atiduoti, tiek džiaugsmo patirti, tiek būti jam viena tokia, va, taip kaip pavyzdys. Kuo daugiau lytinių partnerių,
tu daugiau mane ištampo. Ir aš nebegaliu tokio, žinot, džiugauti. Būsiu tokia, nu tokia, vat, abejinga.